Sveiki, aš esu Skirmantas Malinauskas, labai džiugu su jumis sveikintis ir šiais 2024 metais šiame YouTube kanale. Tai smagu, kad užsukote, aš tikiuosi, kad gerai sutikote naujosius metus, smagiai atšventėte žiemos šventes, mūsų beveik 140 tūkstančių čia. Tai aš visą laiką sakau tą patį ir kartosiu, paspauskite prenumeruoti, jeigu to dar nepadarėte, paspauskite patinka po video, parašykite komentarą, tai man labai padeda, tokiu būdu jūs mane paremėte ir man tos pagalbos iš tikrųjų reikia. Taip pat jau pasisveikinau šiais metais su savo patronais, ačiū jums labai, jūsų dėka mes išsilaikome ir jūsų dėka mes galime visą tai daryti. Tikiuosi, kad galėsime tai daryti visus metus. Pone, jūs optimistas. Tiek įžangų, o dabar pakalbėkime apie svarbiausias naujienas, kurių susikaupė. Tos naujienos yra susijusios su mano darytomis temomis, su mano epizodais. Pradėkime nuo paskutinio praėjusių metų epizodo. Jis buvo skirtas bendrovei Eimeta ir nukentėjusiam asmenim. Aišku, ne nuo bendrovės nukentėjo žmonės. Pamirškite tai, bendrovė yra fikcija, bet kokia bendrovė yra valdoma fizinių asmenų. Bendrovė Eimeta ilgai dirbo, turėjo kitus savininkus, bet prieš 1,5 metų savininkai pasikeitė, atėjo Krasauskų šeimyną, na ir pasipylė žmonių skundai, kad jie sumokėjo pinigus 100% avanso, net gauna prekių. Čia yra keli labai įdomus ir pozityvus poslinkiai, apie kuriuos verta kalbėti. Tai pirmiausia, Valstybinė vartotojų teisų apsaugos tarnyba pranešė, kad iki gruodžio pabaigos 175 asmenys kreipėsi į ją ir tas skaičius nuolatos auga. Aš jums pasakau apie Facebook grupę, į kurią susibūrė nukentėję nuo Eimetos asmenys. Ten dabar yra 480 asmenų. Tai jūs matote, koks yra šitos aferos mastas. Taip pat yra labai svarbu, kad prokuratūra pradėjo ikiteisminį tyrimą. Ir tyrėja, policijos tyrėja, aš dabar galbūt nesakysiu jos vardo ir pavardės, bet jūs tikrai turėtumėte, net jeigu buvo atmesti jūsų skundai, kai jūs kreipėtės dėl sukčiavimo, turėtumėte, jeigu negavote prekės ir jums nebuvo grąžinti pinigai bendrovės Eimeta, pakartotinai kreiptis į policiją, nes ikiteisminis tyrimas yra pradėtas, informacija yra renkama į vieną tyrimą, šiek tiek papasakosiu, kas tenai vyksta. Kas man buvo labai įdomu? Pirmiausia, kalbėjau apie Liną Krasauskaitę, kuri jau anksčiau labai panašiu būdu pavedė daug žmonių, surinko pinigus už baldus, baldų nepristatė, pinigai dingo, jai buvo uždrausta vadovauti juridiniams asmenims, na, šiuo atveju vadovauja jos mama, Lina Krasauskaitė teigia viešai, kad jinai nieko bendro su šia įmone neturi. Jeigu pamenate, man kilo rimta problema, kaipgi rasti Linos Krasauskaitės nuotraukų, nes aš tikrai norėjau parodyti šią moterį, kuri štai imasi verslų, susirenka pinigus, tie verslai bankrutuoja ir imasi vėl iš naujo naujų. Šiuo atveju vienas mano patronas man parašė žinutę ir pasiūlė vėlgi naudotis tais pačiais neurotinklais. PimEyes.com toks yra tinklalapis. Na ir jūs matote, čia yra viešai prieinamos Linos Krasauskaitės nuotraukos Diena, LT ir kiti tinklalapiai. Ir trumpam užsukime į tinklalapį Okredo.com. Nepristatinėsiu, puikiai žinote, labai dažnai jį naudoju. Čia tikrai galima rasti labai daug svarbios informacijos apie juridinius asmenis. Taigi jūs matote, bendrovė Eimeta, Violeta Krasauskinė direktorė. Daug ką jums rodžiau, nesikartosiu, bet keli dalykai mano galva yra svarbus. Tai pirmiausia, mes galime atkreipti dėmesį į teismus. Yra 24 bylos šiuo metu, kuriuose įmonė yra kaip atsakovas. Tai yra per pastaruosius 2 metus, bet nebejoju, kad daugelis šių bylų yra kaip tik dabar. Taip pat dar vienas svarbus dalykas, kurio aš jums nepaminėjau. Tai yra transporto priemonės valdomos bendrovės. 2022 metų Liepos 26 dieną bendrovė registravo ir įsigijo automobilį Audi Q5 Sportback. Kadangi tai yra pirma registracija, aišku, kad automobilis buvo visiškai naujas iš salono. Kai verslas taip gerai sekasi, tai kodėlgi ir gero automobilio neįsigyti įmonės lėšomis ir taip toliau. Kodėl visą tai pasakoju? Todėl, kad jūs matėte, yra daug bylų. Jeigu jūs kreipėtės į teismą, labai daug šansų, kad jūs laimėsite be jokios abejonės teisme. Tačiau kas iš to? Bendrovė turto neturi, tas labai aiškiai matosi, kad ir iš skolų sodrai. Jeigu pinigų būtų, tai vėlgi greičiausiai tų skolų nebūtų. Čia turėtų būti sudarinėjama kreditorių eilė, kai atsiras bankroto administratorius, bet labai dideli šansai, kad įmonės sąskaitos yra tuščios. Tai koksgi yra kelias? Beje, jeigu jūs norite per antstolius pabandyti išsiieškoti savo skolas, jūs net nebūtinai turite kreiptis į teismą, pakanka kreiptis į vartotojų teisų apsaugos tarnybą, jinai išduoda
dokumentus, jeigu ten per 20 ar 30 dienų neginčia teismuose bendrovė šių dokumentų, tai yra iš esmės vykdomieji raštai, kuriais galima remtis, kreiptis į antstolį ir prašyti tą turtą išieškoti, bet kaip ir minėjau, didžiausia problema, kad įmonė to turto tiesiog neturės. Kągi reikia daryti? Atsakymas labai paprastas. Tikėtis, kad galų gale mūsų teisėsaugos institucijos ir teismai, na, susivoks. Mes dabar vėl matome 24 bylos, teismai užkrauti visiškai kažkokiais tušiais dalykais, nors reikėtų labai paprastai pasakyti. Mėlėja, tai yra nesąžininga verslo praktika, tai yra visiškai akivaizdu. Ne pirmą kartą jūs tai darote, yra pakankamai daug faktų apie tai liudijančių, aš jau nebenoriu kartotis, pasižiūrėkite epizodą ir šiuo atveju nuteisti asmenis, kurie yra kalti. Tokiu atveju būtų galima jau kreiptis su civiliniais ieškiniais nebe į bendrovę ir ne tik reikalauti, kad bendrovė savo turtu atsakytų už savo prievolės, bet konkrečiai į kaltus fizinius asmenis, į bendrovės akcininkus, šiuo atveju į Violetą Krasauskinę, galbūt ir į Liną Krasauskaitę, jeigu jinai figuruotų byloje ir taip pat sulauktų bausmės ir paprašyt, kad jie asmeniškai savo turtu padengtų bendrovės skolas. Tu man esi skolingas. Tai jeigu taip atsitiktų, tai būtų ir pamoka kitiem ir galbūt mes tą situaciją galėtume kažkokiu būdu išspręsti. Nes dabar matyt ir teisėjai, ir pareigūnai puikiai turi suprasti, kad ir jų draugai, ir jų giminės, ir jų artimieji lygiai taip pat gali pakliūti štai į tokių kabutėse verslininkų spastus. Tu matai reklamą, tu matai senai veikiančią įmonę, tu matai itin gerą pasiūlymą, žemiausią kainą rinkoje, tu nieko neįtari, sumoki, na, o paskui paaiškėja, kad tu tiesiog praradai pinigus, prekės negavai. Beje, kitą savaitę aš sakiau, mano nuojauta pasitvirtins. Tai yra ir 24 metus aš pradėsiu nuo temos, kur vienas labai gerai žinomas Lietuvoje asmo vėlgi apgavo daug žmonių ir tie žmonės kreipėsi į mane. Kitą savaitę aš jums papasakosiu dar vieną tokią istoriją. Man atrodo, kad kažkada laikas dėti tašką ir parodyti, kad valstybė gali apginti sąžiningus piliečius nuo štai tokios nesąžiningos praktikos. Na ir paskutinis dalykas, kalbant šią temą, atsimenat, aš epizode sakiau, kad Violeta Krasauskinė policijos pareigūnams teigia, jog iki gruodžio 31 dienos, tai yra iki naujųjų metų, atsiskaitys su visais žmonėmis, kurie net gauna prekių ir net gauna pinigų. Tai spėkite, ar taip atsitiko, mes jau gyvename 24 metais, praėjo savaitė pirmoji, aišku, kad taip neatsitiko, Violeta Krasauskinė dabar į apklausas vaikšto su advokatu ir jos versija pasikeitė. Dabar jinai sako, kad jinai mielai pasimtų paskolą ir planavo pasimti paskolą, kad atsiskaitytų su žmonėmis, bet kadangi kilo skandalas, niekas jai tos paskolos neduoda. Tai aš tiesiog noriu pasakyti, kad jum, jeigu jūs ir bandėte tokią paskolą paimti, tos paskolos ne dėl skandalo neduoda, o dėl to, kad jūs surinkote žmonių pinigus ir nei pinigų grąžinote, nei prekių pristatėte. Dar kartą, visi mokėjo, tas avansinis mokėjimas, pirmas mokėjimas buvo 100% sumos. Reiškia, jeigu jūs turite sumokėtus pinigus, jūs už tos pinigus turite įvykdyti savo įsipareigojimą. Jeigu jūs kažkur kitur tos pinigus išleidote, automobiliam, kažkur kažkokiam kelionėm, atlyginimam ir panašiems dalykams, aš nebijoju, kad čia turėčiau kreiptis ne į Violetą Krasauskinę, o į Liną Krasauskaitę, tai yra jūsų problemos ir tai yra jūsų atsakomybė. Na, o kalbant apie paskolą, tai vėlgi nebijoju, kad jūs turite nekilnojamo turto ar kažkokio kitokio turto. Šiuo atveju, jeigu jūs iš tikrųjų norite asmeninėmis lėšomis atsiskaityti su žmonėmis, jūs visas galimybes tai padaryti turite. Na, o jeigu jūs nenorite, o tik tai sakote, kad norite, tai šiuo atveju jau teisėsaugos darbas, pirmiausia teismų darbas, įvykdyti teisingumą, na ir tiesiog antstoliai turėtų pasibelsti į jūsų duris, na ir pasižiūrėti, ką jūs iš tikrųjų turite ir kaip visa tai būtų galima panaudoti skolom padengti. Priminsiu, kad skolos yra daugiavaikiam šeimom, senioram ir pažydžiamiem piliečiam, kurie iš tikrųjų stengiasi nusipirkti būtinę techniką ir elektroniką už kuo mažesnę kainą. Metų pabaigoje taip pat daug kalbėta apie Kotletai auto istoriją. Aš jau kalbėjau apie tai, kad pradėtas ikiteisminis tyrimas, kad yra konfiskuojami automobiliai. Tai čia reikia pagirti pareigūnus ir prokuratūrą, kad jie imasi veiksmų apsaugoti pirkėjų turtą. Automobiliai nebėra konteineriuose arba saugimo aikštelėse, už kurias reikia labai daug mokėti, bent jau dalis automobilių. Na ir automobiliai yra perkeliami į policijos aikšteles. Aišku, čia yra problemų. Pavyzdžiui, man štai buvo atsiųsti tokie automobilio vaizdai. Tai yra automobilis BMW, kurį policija konfiskavo, bet pavyzdžiui, jis yra be langų, lyjo lietus, kalbama, kad dabar pradėjo pelyti salonas. Na, automobilių būklė iš tikrųjų yra prasta. Bendrai, kai automobilis tiek laiko stovėjo, ypač jeigu jis nebuvo tinkamai saugomas, prižiūrimas, problemų ten gali būti labai daug. Tai
Klausimai tikrai nėra atsakyti, net jeigu žmonės atgaus tuos automobilius, iki šiol nėra aišku, kaip bus su apmokėjimu už jų saugojimą, iki šiol nėra aišku, kokios būklės bus tie automobiliai, ar visi juos atgaus, tačiau situacija yra lygiai tokia pati, kaip ir kalbant apie eimetą. Tai yra, jeigu iki teisminis tyrimas pasibaigė apkaltinamuoju nuosprendžiu, tada mes galime kalbėti, kad akcininkai, tai yra broliai Urbanovičiai, tai yra Zaranka ir Jusys, jie yra traukiami asmeninė atsakomybė. Žmonės gali teikti ieškinius jiem asmeniškai ir sakyti, jūs elgiatės nesąžiningai, o čia vėlgi situacija labai panaši kaip eimetoj, nes jau yra nukentėję anksčiau žmonės, kurie prarado savo automobilius tokiu būdu. Na ir kyla klausimas, žiūrint į visą įmonių voratinklį, pasižiūrėkite mano epizodus, jų buvo ne vienas, kam visa tai buvo daroma štai taip painiai, kur dingo žmonių pinigai, nes vėlgi žmonės sumokėjo viską, ką privalėjo sumokėti ir dabar jau yra klausimas, kabutėse verslininkam, kaip su tais pinigais buvo susitvarkyta, kur jie išgaravo ir kodėl automobiliai arba kai kurie iš viso nepristatyti arba dabar yra pristatyti, bet nėra perduodami žmonėms. Tai vėlgi žiūrėsime, šiais metais turėtų pasistumėti šitie procesai, pasižiūrėsime, kuo jie pasibaigs, aš tikrai šios istorijos nepaliksiu. Taip pat trumpam sugrįžkime prie epizodo apie futbolo žaidėją Karolį Chveduką, kuris žaidė Lietuvos rinktinėje, kuris žaidė užsienyje, na pastaruoju metu jis žaidė Marijampolėje, aš papasakau šią istoriją, jinai jau buvo prašyta spaudoje, bet papasakau detales. Jis yra randamas sumuštas, jis parvežamas namo, namuose, jis miršta kraujo klane, na, o vėliau padarius skrodimą konstatuojama, kad tiesiog natūrali mirtis, sumušimai nieko bendro su jo mirtimi neturi. Tai aišku, tai yra skandalinga, teko prieš šventes bendrauti su jo mama ir vėlgi žinios yra geros. Iki teisminis tyrimas ne tik, kad nėra nutrauktas, jis rezultatyviai tęsiasi, kiek man pasakojo jo mama, yra įtariamas asmuo, taip pat yra planuojama peržiūrėti darytas ekspertizės. Karlo Chveduko kūnas yra kremuotas, tai čia aišku labai daug dalykų apsisunkina, bet yra nuotraukos, yra detalūs aprašymai, žodžiu, tai, kas priklauso darant skrodimus ir tikrai iš naujo įvertinti, ar gali būti taip, kad tokie sumušimai, na, o vėliau staigi Karlo Chveduko mirtis nėra susiję. Jeigu tai būtų susiję dalykai, be jokios abejonės, visa situacija būtų visai kitaip kvalifikuojama, tai aš prie šitos temos nebijotinai grįšiu, čia yra daug ką kalbėti, aš tiesiog nenoriu dabar išsiplėsti ir kitos informacijos bus dar daugiau, jos užteks epizodui, aš tikrai šitą epizodą žadu padaryti. Dar vienas tikrai seniai pasirodęs epizodas, bet paskutinėmis gruodžio dienomis, gruodžio 29 dieną, čia įvyko šiokia tokia atomazga, aš kalbu apie bendrovę Aqua Sanita. Na, paradoksalu, Aqua yra vanduo, Sanita yra gydantis, turbūt taip reikėtų versti gydantis vanduo pavadinimo bendrovės, bet nieko gydančio šioje istorijoje nėra, nes miršta du žmonės, na, kiti serga, kalbam apie silikozę, kalbam apie nesaugią aplinką, yra daromos kriauklės, tinkamai neužtikrinant saugių darbo sąlygų, na ir 5 metus trunka procesas, aš kalbėjausi su mirusio žmogaus artimaisiais, pasakojo tą istoriją, žiauri istorija, miršta ir žmogus, miršta ir jo gyvenimo draugė, paskui miršta kolega, kelių vaikų tėvas. Jūs galite tą epizodą pasižiūrėti, tuo metu mes kalbėjome, ten tikrai bendrovė visais įmanomais būdais stengiasi išvengti atsakomybės, vėlgi samdomas tikrai žinomas Kauno advokatas, jis ten pradeda iš naujo kelti klausimus dėl ekspertizės tinkamumo ir taip toliau. Įdomu, kuo viskas pasibaigė. Tai aišku, dar nepasibaigė, tai yra tik tai pirmos instancijos teismo sprendimas, Kauno apylinkės teismo sprendimas, bet yra pripažinta, kad darbdavys neužtikrino tinkamų darbo sąlygų ir jisai bylą pralaimėjo. Tai įmonės direktorius, prokurorė prašė 4,5 metų realaus laisvės atėmimo, tai už grotų nėra siunčiamas, jam yra skirta 2 metų laisvės atėmimo bausmė ją atidedant, tai yra liktinai. Na, jisai ten įpareigotas būti namuose tam tikrą laiką naktį, ten registruotis užimtumo tarnyboje ir panašiai, bet čia yra pats svarbiausias dalykas, kad vėlgi po šito sprendimo kyla klausimai dėl žalos atlyginimo ir, aišku, nukentėjusių asmenų artimieji gali to tikėtis. Tai yra tik pirmos instancijos teismo sprendimas, 5 metus vyksta šita labai sudėtinga artimiesiams emociškai ir visaip kitaip byla. Aišku, tai nėra normalu, kalbant apie teisingumo vykdymo tempus ir, aišku, jeigu tas sprendimas būtų skundžiamas, visa tai gali tęstis toliau. Ar tai darys, bendrovę pamatysim, aš kitame epizode, aš keletą epizodų esu skiręs šitai temai, vieną visą epizodą, paskui esu tai periodiškai paminėjęs, kas ten vyksta, tai aš jums rodžiu.
žodžių, kad yra sukūrėma kita įmonė, perkelimi darbuotojai, perkelimi užsakymai, žodžiu, nepanašu, kad akcininkai norėtų geranoriškai tarti su nukentėjusiais asmenimis, bent jau su dalimi iš jų. Dabar jie šiaip ar taip turės tai daryti, vėlgi, ar jie norės eiti toliau teismų keliu ir tą procesą dar labiau ištempti ir ištęsti, aš nežinau, bet tai, kad bent jau pirmos instancijos teisme pavyko pasiekti pergalį, yra labai gerai. Aišku, mano paties pavyzdys byloje su Šviniumi rodo, kad čia tikrai joks taškas nepadėtas, aš 2 kartus pirmos instancijos teisme laimėjau prieš šį, na, o paskui stebuklingas sprendimas Vilniaus apygardos teismo rūmuose, kur aš tikrai detaliai tam skiriu epizodą, jūs galite jį pasižiūrėti, daugiau negu 130 tūkstančių kartų peržiūrėtas epizodas, aš pralaimėjau. Na ir dabar pasižiūrėsime, ką pasakys Lietuvos aukščiausiasis teismas, kuris priėmė kasacinį skundą. Tai viltis lieka, kad na, teisingumas bus atstatytas, arba bent jau bus atsakyta labai aiškiai, logiškai, argumentuotai į tuos klausimus, kuriuos mes keliam, nes Vilniaus apygardos teismo sprendime man tų atsakymų labai stipriai pritrūko, nebejoju, kad ne tik tai man, tai yra tikrai rezonansinė istorija, kuri formuoja teismų praktiką. Na ir kodėl aš čia paminėjau Švinio, dar ir todėl, kad vėlgi praėjusių metų pabaigos istorija, Vyriausias administracinis teismas galutinė ir neskundžiama nutartimi neleido Šviniui turėti ginklą. Portalas Delfi praėjusiu metu gruodžio 21 dieną Arūnui Pukeliui blogos naujienos vis dar gali kelti grėsmę visuomenės saugumui. Na ir aš čia tiesiog pacituosiu Lietuvos Vyriausio administracinio teismo 3 teisėjų kolegijos keletą sakinių iš sprendimo, byloje surinkti duomenis apie pareiškėją patvirtina, kad pareiškėjas kol kas gali kelti grėsmę kitų asmenų ir ar savo gyvybei, ar sveikatai, nuosavybei, viešai tvarkai ir ar visuomenės saugumui, o tai nesuderinama su įstatymo tikslais ir jame įtvirtintais rūpestingumo bei atidumo reikalavimais, keliamais specialiosios teisės subjektui ginklo turėtojui. Aš suprantu, kad pati situacija yra paradoksali. Asmuo, kuris mažiau nei prieš 10 metų bagažinėje vežiojas kitą nusikaltelį, asmuo, kuris grasino policijos pareigūnam juos sudeginti ir už tai buvo baustas, asmuo, kuris mažamečių vaikų akivaizdoje sumuša Tauragės vicemerą ir taip toliau, grasina verslininkam, jisai prašo ginklo ir dar reikia aiškintis, ar jis kelia ar nekelia pavojo visuomeniai. Na, bet turint galvoje, kokie yra pastarėjai teismų sprendimai Lietuvoje, tai galima tik tai atsikvėpti, kad kažkiek dar sveiko proto yra likę. Tai galbūt tokiais tempais mes iš tikrųjų išsivalysime visus tuos negerus dalykus, apie kuriuos labai daug kalbėta praėjusiu metu pabaigoje. Ne tik tai kalbant apie mano bylą, jinai nėra tokia svarbi, apie ją daugiau kalbu aš, bet mes turėjome ir kitų rezonansinių bylų, kur teismų sprendimai privertė, na, tiesiog skėščioti rankomis ir traukti pečiais ir klausti. Nelabai suprantu, kas čia vyksta. Mes esam teisingumas. Nesvarbu, ką darom. Iš karto susitariam, kad jūs nepulsite komentaruose rašyti, kad čia 17 minučių įžanga. Todėl, kad tai nėra įžanga, tai yra tesiniai pradėtų temų ir ne visada verta daryti viso epizodo, galų gale net ir nėra tiek medžiagos, iš ko jį daryti, bet visada verta nepaleisti tų dalykų, kurie yra pradėti. Dabar mes prieiname prie pagrindinės temos, aš sakyčiau, kad jinai ne tik, kad nėra svarbiausia, jin turbūt yra žymiai mažiau svarbi, negu visi kiti dalykai, apie kuriuos aš kalbėjau. Bet aš tikiuosi, kad man pavyks šitą epizodą išgelbėti ir padaryti taip, kad jums būtų įdomu, apie ką aš kalbu. Tai apie skolą, kuri liko dar iš praėjusių metų pabaigos. Jūs žinote, kad aš dariau daug epizodų apie mCapital. Na ir Gintaras Pociūnas, kuris dabar jau iš mCapital yra pasitraukęs, praėjusių metų pabaigoje, vėlgi šeštadienį, kaip visada, kai jau man ten sudėtinga yra atsakyti, jis įrašo 1,5 valandos video, kurį sudeda šeštadienio vakarą, ir jeigu aš neklystu sekmadienį ar pirmadienį, padaro dar laivą. Tai iš viso yra 2,5 valandos turinys, į kurį man reikėtų atsakyti. Aišku, tam aš fiziškai neturėjau laiko, pirmiausia, vien pasižiūrėti tiek yra labai labai sudėtinga. Taip pat aš turėjau žymiai svarbesnių temų, todėl aš nusprendžiau, kad palauksiu iš tikrųjų pirmos naujųjų metų savaitės, kai viskas yra mažiau užimta, galų gale žmonės grįžta po atostogų į darbus, reikia pradėti organizuotis interviu, pokalbius ir taip toliau, visą tai darau kitai savaitai, na, o šią savaitę aš iš tikrųjų esu laisvesnis ir ją skiriu būtent atsakymui Gintarui Pociūnui. Dabar yra didelis iššūkis, todėl kad, na, jūs pamatysite daug įdomių dalykų, bet aš negaliu. Pirmiausia, negaliu paimti 2,5 valandos turinio ir atsakinėti štai
kaip Žilvinui Butkevičiui atsakinėjau į 40 minučių video ir tai gavosi 2,5 valandos video. Tai šiuo atveju tiesiog tai būtų per ilgas atsakymas, nėra jokių techninių galimybių. Antras dalykas, Žilvino Butkevičiaus, mano atsakymas į Žilvino Butkevičiaus video buvo užblokuotas labai lengvai. Ir kodėl taip atsitiko? Todėl, kad būtent aš paėmiau atsakinėdamas jam, paėmiau visą jo epizodą ir aš tikėjausi, kad jam užteks padorumo, kadangi jie minėjo mane, kadangi tai buvo apie mane video, aš atsakinėjau iš esmės į kritiką sau, aš tikėjausi, kad jam užteks padorumo neskūsti ir neblokuoti šito epizodo, bet jiem padorumo neužteko ir jie šitą epizodą užblokavo. Po velnių, nieko metu to netleisiu sušiktą savigalvį, kokia bjauri kiaulystė. Tai yra vienas dalykas. Antras dalykas, tai yra na, temos, kurios labai stipriai kartojasi. Iš esmės, mes pasižiūrėsime, aš pirmas 5 minutės specialiai labai detaliai išnagrinėsiu, tam, kad jūs suprastumėte, koks yra Gintaro Pociūno lygis ir atsakymų lygis man, nes jisai čia turėtų dekonstruoti mano melą, bet iš esmės aš būčiau priverstas labai stipriai kartotis ir jau yra daug video padaryta ta tema, tai šitoje vietoje aš tiesiog nenoriu, kad jūs nuobodžiautumėte ir žiovautumėte. Ir čia aš prisiminiau epizodą, kurį kažkada esu sudėjęs patronam ir kuris sulaukė tikrai daug labai gerų atsiliepimų, jisai buvo tikrai pasižiūrėtas labai aktyviai, na ir man tai parodė, kad tai buvo vykęs epizodas. Jame aš kalbėjau apie melą, bet aš kalbėjau ne apie kažkokį vieną konkretų asmenį, bet aš kalbėjau apie bendrai strategijas. Pavyzdžiui, kalbant apie infokarus, apie propagandą, netgi aš prisiminiau savo studijas Mykolo Riomerio universitete, teisės studijas, na ir pavyzdžiui, mes turėjome profesorių Justicki, kuris pasakojo, pavyzdžiui, kaip atpažinti melą, apklausiant liudininką. Yra tam tikros strategijos, yra tam tikri būdai ir aš pagalvojau, kad aš galiu paimti konkrečius pavyzdžius, na pavyzdžiui, vėlgi tie patys infotreneriai arba politikai arba kokie nors nusikaltėliai, kurie kalba viešai, na ir kokius metodus jūs suklaidinti jie naudoja. Ir tie metodai, dar kartą, jie yra apibriežti, jie netgi turi specifinius pavadinimus ir tai buvo įdomu. Todėl aš pagalvojau, kad garantuotai aš bent jau didžiąją dalį jų rasiu štai šiuose Pociūno video, nes jisai yra profesionalus pardavėjas, jisai profesionaliai manipuliuoja ir plauna žmonių smegenis. Na ir vietoje to, kad aš eičiau iš eilės ir kiekvieną jo žodį dekonstruočiau, grįšiu, aš pirmas 5 minutės taip ir padarau tam, kad jūs tiesiog pamatytumėte, kaip atrodytų visos tos 2,5 valandos. Bet aš padarau 5 minutės dekonstrukcijos, o paskui aš jums suteiksiu instrumentus, kurie jums leis atpažinti melą, kalbant ne tik tai apie Pociūną. Tai melas. Tu meluoji. Ji meluoja. Kaip tu elgiesi? Na tai pradėkim. Sveiki, aš esu Gintaras Pociūnas, šis video bus pats ilgiausias mano YouTube kanale. Kaip jau daugelis žinote, Skirmantas Malinauskas padarė video, kuriame pateikė klaidinančią ir iš konteksto ištrauktą informaciją apie mane. Prie šio video teko dirbti tikrai daug, kad galėčiau parodyti visas Skirmanto Malinausko manipuliacijas ir atskleisti tiesą. Paspauskite like ant šito video bei subscribe mygtuką, kad nepraleistumėte kitų mano video, nes įdomaus ir naudingo turinio per ateinančią savaitę esu paruošęs tikrai daug. Tai neįprastas video mano kanale, bet jį tikrai verta pasižiūrėti iki galo. Taigi, važiuojam. Tai aš labai prašau ir kviečiu jį tiesiog paimkite šį mano video, išsikarpykite, atsakykite man. Mėly bičiuliai, šiandien mes tai ir padarysim. Beje, prieš pradėdamas noriu nuoširdžiai pagirti Skirmantą, visiškai be jokios potekstės. Jis yra puikus profesionalas kūryboje, montavime, medžiagos sudėliojame, iškarpime. Žiūrėjau jo video ir žavėjausi, kaip preciziškai reikiamose vietose yra įdėtos atitinkamos ištraukos, iškarpos, sudėti atitinkami akcentai, juokeliai, kad žiūrovo dėmesys ir mintis būtų būtent ten, kur Skirmantas ir nori. Ir žiūrovas įsineštų būtent tą žinutę, kurią nori, kad jis įsineštų. Tai profesionaliai dirba net Aurimą Valujavičių, Rūtą Meilutytę ar Daną Rapšį galima būtų padaryti melagiais, apgavikais ir sukčiais. Nieko nekarpyta, tiesiog leidau išklausyti pradžią. Na, vėlgi, jūs matote, aš atsiprašau, kad vaizdas yra labai nedidelis, bet tai yra padaryta specialiai tam, kad būtų kuo sudėtingiau blokuoti šitą epizodą. Na, Gintarui Pociūnui, kai jisai kreipsis YouTube, mes to prieisim ir aš jums parodysiu, kokias titaniškas pastangas jis deda, kad epizodų apie jį neliktų. Na, bet dabar susikoncentruokime į esmę. Daug apibendrinimų, yra toks tarsi komplimentas pasakomas, kuris iš tikrųjų yra įžeidimas, bet aš jums noriu parodyti pirmą manipuliaciją, kuri turi savo pavadinimą. Klaidingas lygiavertiškumas. Angliškai tai vadinasi false equivalence. Na ir mes galime išsiversti į lietuvių kalbą, Google Translate pagalba tekstą, klaidingas lygiavertiškumas.
Tai argumentas arba teiginys, kuriame du visiškai priešingi argumentai atrodo logiškai lygiaverčiai, nors iš tikrųjų taip nėra. Sumišimas dažnai kyla dėl vienos bendros dviejų ar daugiau palyginimo elementų ypatybės argumente, kuris yra labai nutolęs, pernelyg supaprastintas arba tiesiog buvo ignoruojami svarbus papildomi veiksniai. Gintaras Pociūnas į diskusiją iš niekur nieko įtraukė tris labai garbingus žmonės. Tris sportininkus, tai yra du plaukikus, vieną buvusi kovų menų atstovą, žmogų, kuris perplaukė Atlantą, tai aš kalbu apie Aurimą Valujevičių, aš kalbu apie Rūtą Meilutytę, na ir aš kalbu apie Daną Rapšį. Ir šiuo atveju aš visiškai nesuprantu, kokiu pagrindu jis tai daro, nes ne vienas iš šių sportininkų nieko bendro su Gintaru Pociūnu neturi. Tačiau jis sukuria tą klaidingą lygiavertiškumo efektą. Jisai sako, žiūrėkite, jeigu Malinauskas padarė epizodą apie mane, jeigu jisai parodė, kad aš ten meluoju, manipuliuoju, kad aš pardavimus pristatau kaip konsultacijas, aš naudojuosi žmonių neišprusimu ir taip toliau, tai jis lygiai taip pat gali imti štai šituos tris garbius žmonės ir juos užsipulti. Kuo jis tai remia, kuo iš viso galima sveikų protų vadovaujantis tokį argumentą paremti, aš neįsivaizduoju, nes jūs puikiai suprantate, kad jeigu tu tuščioj vietoj, lygioj vietoj kažką užsipuoli, tu paprasčiausiai nukentėsi pats, aš jau nekalbu apie tai, kad mes kalbam apie labai labai žinomus garbingus žmonės, dėl kurių reputacijos jokių klausimų niekam nekyla. Čia aš pasinaudosiu progą ir perduosiu linkėjimus Aurimui Valujevičiui. Mes pasimatysime sausio 16 dieną Forum Cinemas kine, jis ten pristatys savo filmą, gavau iš jo pakvietimą, tai kartu su žmona būtinai ateisime, bus proga gyvai pasikalbėti, beje, štai šią nuotrauką aš esu gavęs iš jo, kai jisai plaukė ir irklavo per Atlantą, tai vėlgi, dar kartą, tai yra tikrai labai garbingi žmonės, kurie nieko bendro su Pociūnu neturi. Ir tai, kad Pociūnas bando juos įtraukti į šitą diskusiją ir už jų pasislėpti, yra paprasčiausiai negarbinga. Bet kai tu neturi jokių kitų argumentų, tu griebiesi štai tokių. Nežinau, ar Skirmantas turi didelę komandą, ar čia žurnalisto patirtis, bet taip išimti iš konteksto, apsukti ir sudėlioti reikia turėti talentą. Tikiuosi, kad šį talentą ateityje Malinauskas panaudos kilnesniems tikslams. Nuoširdžiai. Vėlgi, jokios konkretikos, nieko absoliučiai neparodyta, bet daromos išvados naudojant tą patį klaidingo lygiavertiškumo manipuliacijos metodą. Šiuo atveju tai pasireiškia, kad dirbti žurnalistu, tai reiškia išimti iš konteksto, apsukti, suklaidinti ir taip toliau. Nors iš tikrųjų dirbti žurnalistu reiškia, kad tu turi susirinkti informaciją, sugebėti ją analizuoti ir pateikti tikslias išvadas savo auditorijai. Tokiu būdu tu susigražinsi tą auditoriją ateityje, turėsi tos auditorijos pasitikėjimą. Šis video tikrai ilgai neiškabės. Žmogus, apie kurį aš darau šį video, jau blokavo du mano epizodus. Čia yra padaryta fakto klaida. Vienintelis video, dėl kurio aš kreipiausi į YouTube dėl video pašalinimo, dėl mano autorių teisių pažeidimų, yra video apie mane. YouTube joks žmogus negali blokuoti video, nes YouTube pats pašalina vaizdo įrašus tik tokiu atveju, jeigu yra pažeidžiamas YouTube taisyklės. Ir tai tikrai nėra pirmas kartas, kada iš Malinausko kanalo YouTube pašalina video dėl taisyklių pažeidimo. Čia yra visiškos detalės, bet mes galime pasižiūrėti ir į jas. Taigi, Gintaras Pociūnas sako, kad kreipėsi vienintelį kartą į YouTube, kai buvo užblokuotas video apie jį. Pirmiausia, tai nebuvo video apie jį, tai buvo atsakymas Žilvinui Butkevičiui, tai yra visa dekonstrukcija jo video apie mane. Tenai taip pat buvo paminėtas ir Gintaras Pociūnas. Bet dabar paskaičiuokime, kiek kartų Gintaras Pociūnas į YouTube kreipėsi vien dėl mano paskutinio epizodo. Mano epizodas apie Gintarą Pociūną pasirodė praėjusių metų lapkričio pabaigoje. Gruodžio 4 dieną praėjusių metų aš gavau štai šį laišką iš YouTube'o gauta panaikinimo dėl autorių teisių užklausą, kurioje nurodytas jūsų YouTube vaizdo įrašas. Na ir čia yra skundžiamas mano epizodas ir mes galime pasižiūrėti. Čia yra visas susirašinėjimas. Hi, Gintaras Pociūnas. Thanks for your removal request. Tai yra aišku, kas pasiuntė štai šitą prašymą išimti mano video. YouTube'as atsako, kad video neišims, nes aš jokių YouTube'o taisyklių nepažeidžiu. Toliau, gruodžio 23 dieną, visiškai prieš kūčias, aš gaunu dar vieną laišką iš YouTube'o ir jis jau kreipiasi ne dėl savo autorinių teisių, o dėl privatumo pažeidimo. Na ir jisai nurodo, kur jo privatumas neva tai buvo pažeistas. Pabrėžiu, tai yra YouTube'o kūrėjas, tai yra viešas asmuo. Vėlgi, jo prašymas yra atmetamas, aš jį detaliai atsakau, YouTube'as nurodo, kad aš jokių taisyklių nepažeidžiu. Po švenčių, gruodžio 28 dieną, aš gaunu trečią laišką iš YouTube'o ir ta karuselė toliau sukasi, tai yra kas keletą dienų vis pridedamos kelios smulkmenos, kelios detalės ir vėl naujas prašymas blokuoti mano video siunčiamas į YouTube'ą. YouTube'as
atrašo, kad aš nieko nepažeidžiu, vėlgi manęs paprašo paaiškinimo, aš juos pateikiu, viskas pagal YouTube'o fair use, tai yra sąžiningo naudojimo taisyklės, viskas yra labai tikslu ir preciziška, tada vėlgi prašymas yra atmetamas. Tai kai aš jūsų prašau, kad jūs paspaustumėte patinka, parašytumėte komentarą ir prenumeruotumėte šitą kanalą, aš visiškai nejuokauju ir nedramatizuoju. Tiesiog tokiu būdu sunkiau štai tokiem veikėjams ištrinti epizodus. O mano akimis, jeigu tu jau atsakei į mano epizodą, naudojasi ištraukomis iš mano video, tu iš tikrųjų padarei didžiulį darbą, klausimas, ar būtų sąžininga, jog atsakymas liktų, kuriame irgi yra iškarpytos, pateiktos mano citatos visiškai jas pakeičiant, o mano originalus video būtų ištrintas. Man atrodo, kad yra visiškas nesusipratimas. Taip pat man atrodo, kad Gintaras Pociūnas nelabai žino, kaip veikia YouTube'as. Kiekvieną kartą, kai yra atmetamas tavo prašymas blokuoti svetimą video, mažėja tavo reitingas. Tai yra mažėja tavo video indeksavimas ir mes galime pasižiūrėti net ir jo paties kanale. Tai yra paskutinis video, kuris tenai yra įdėtas prieš šiek tiek mažiau negu savaitę, nesurinko net 1000 pežiūrų. Štai yra pirmoji Malinausko manipuliacija, kuriais bando mane pateikti kaip posh stiliaus milijonierių. Ir tiesiog žmogui iš išorės atrodė, kad visa rinka pripildyta nekompetitingų, tik tokie šokančių finansų konsultantų. 5 minutes later. Taip, buvau Dubajuje ir apie tai esu padaręs video, kur pasakau, kad visą laiką nedaug sauliaisdavau, nes taupydavau, bet šioje kelionė norėjau išbandyti, ką reiškia važinėti sportiniais automobiliais ir gyventi geresniuose viešbučiuose. Galbūt kažkam ir atrodo, kad aš čia giriuosi, kažkaip keliuosi, bet šios kelionės intencija buvo parodyti, kiek Dubajus kainuoja ir pačiam šiek tiek pasilepinti ir pasidžiaugti tuo, už ką ariau 9 metus. Pilnas video apie Dubajų yra mano YouTube kanale. Bandydamas pateikti mane kaip posh stiliaus milijonierių, Malinauskas matyt neįsigilino į tai, kaip aš iš tiesų gyvenu ir koks yra mano gyvenimo stilius. Kitaip jis žinotų, jog aš propaguoju paprastą gyvenimą, vis dar apsipirkinėju Zaroje, neturiu brandinių drabužių, vairuoju 5 metų senumo automobilį, telefoną keičiu kas 2-3 metus. Na mes jau pakankamai ilgai kalbame, pirmos 5 minutės eina į pabaigą, na ir štai sakoma, pirma Malinausko manipuliacija, na reikia video pradėti stipriai. Tai, kad aš, neva tai Gintarą Pociūną, bandau pristatyti kaip posh milijonierių, nors iš tikrųjų jis yra kuklus vaikinas, gyvenantis labai kukliai. Tai aš noriu paklausti, ar aš bandau taip Gintarą Pociūną visuomenį pristatyti, ar jis pats taip prisistato visuomenį. Na pavyzdžiui, didžiausias portalas Lietuvoje, Delfi, praėjusiu metu, gegužės 23 diena, apgautas ir iš skolų išbridęs Gintaras gali vadinti save milijonieriumi, vienu metu negalėjau net troleibuso bilieto nusipirkti. Tai yra pranešimas spaudai. Tai nėra Delfi paruoštas tekstas ir tai yra Gintaro Pociūno asmeninio albumo nuotraukos. Tai yra tai, ką jisai pats atsiuntė. Tai ne Delfi fotografavo. Ar jums atrodo, kad tai yra kuklus vaikinas, kuris labai kukliai gyvena? Finansų ekspertui Gintarui Pociūnui dar tik 31, tačiau save jis jau gali vadinti milijonieriumi ir tikina, jog gyvenime nepasiekiamų tikslų nebūna. Gintarai, jūsų atveju tikrai būna. Na pavyzdžiui, aš matau, kad jums nepasiekiamas tikslas yra adekvačiai suvokti realybę. Jūs kalbate, kad nepristatote visuomenėje savęs kaip posh milijonieriaus. Pasižiūrėkime į šitą YouTube shorts. Aš negaliu dėje jo įdėti kaip video, dėl to, kad jūs blokuosite mano turinį, kadangi tai yra labai labai trumpas, ten keliasdešimties sekundžių video, man tenka atsisakyti muzikos, jūs ten nieko nekalbate, bet aš galiu parodyti paveiksliukus, kuriuose visa esmė. Dirbk, kol numirsi, mergina su diplomu baigianti universitetą, arba ištrūk iš sistemos, prabangus automobiliai, malūnsparniai, šypsenos, džiakuzi, kurioje įsitaisęs patogiai Gintaras Pociūnas. Aš jau nekalbu apie tai, kad yra savaime pati pigiausia Aršausko lygio manipuliacija, nes tie žmonės, kurie baigia universitetus, gauna diplomus ir paskui dirba, na pavyzdžiui, mokytojais, gydytojais, pareigūnais, valstybės tarnautojais, jie iš tikrųjų daro labai labai prasmingą darbą, jie gali visai normaliai uždirbti, normaliai gyventi, turėti garantijas ir taip toliau. Tie žmonės, kurie imasi verslų, visiškai nebūtinai sėkmingai tai daro, visiškai nebūtinai daug uždirba, jie dažnai turi labai labai įtemptą darbo grafiką, turi įdėti labai daug pastangų ir nebūtinai pasiseks. Vėlgi, tą patį galima kalbėti apie investicijas, koks yra tavo tikslas, ar tavo tikslas yra kažkada sukaupti kažką, kai tu galbūt būsi senas ligotas ir nelabai galėsi tai panaudoti, ar tavo tikslas yra gyventi prasmingą gyvenimą čia ir dabar, sakykime, leidžiant savo santaupas, kad ir atostogoms, o ne tam, kad tu galėtum 8 metus taupyti, o paskui nuvažiuoti prabangiai į Dubajų. Man atrodo, kad yra kvailiausia idėja, bet tai būtų net ne mano reikalas. Kodėl iš viso aš apie tai kalbu? Todėl, kad savo video
Gintaras Pociūnas juokiasi iš štai tokių konsultantų, kurie atėjo į TikToką. Ir aš parodau, kad jis yra lygiai toks pats. Tada jisai sako, ne, aš nesu toks pats. O aš jums dar kartą rodau, kad jūs esate lygiai toks pat. Ir būtų labai smagu, jeigu tas pats Gintaras Pociūnas, kuris iš tikrųjų labai stengiasi su manimi kariauti. Aš asmeniškai niekada neketinau kariauti su Skirmantu. Tai buvo jo iniciatyva daryti video apie mane. Ir mano nuomonė, bet kuris save gerbiantis asmo, kurį viešai įžeidinėja ir šmeižia, gin savo garbę ir orumą. Siūliau Malinauskui susitikti ir pasikalbėti, pabaigti viską diskusiją. Jis nesutiko, nes pagal jį diskutuoti nėra apie ką. Jeigu diskutuoti nėra apie ką, tegul viskas baigėsi ties šiuo video. Priešingu atveju tai tik parodys, jog kariauti, o ne diskutuoti nori tik vienintelis Malinauskas. Aš suprantu, kad nuobodoka mes toj eisim prie įdomesnių dalykų, bet aš sakiau, aš noriu nuosekliai bent jau video pradžią išanalizuoti, kad jūs pajaustumėte, koks gi yra argumentų lygis. Tai kalba ir netgi facepalmą parodo, ar ne, už veido griebėsi Gintaras Pociūnas ir sako, aš su Skirmantu Malinausku niekada nenorėjau kariauti. Iš viso, iš kur atsirado tas mano terminologijoje žodis karas. Kas matė mano ankstesnius video, be jokios abejonės, šitą vidinį M-Capital susirašinėjimą taip pat jau matė. Na, o kas nematė, tiesiog galiu priminti. Gintaras Pociūnas, M-Capital lyderių grupės administratorius, rašo, everyone, svarbu, dėl Malinausko, žinutė nuo manęs, paskutinis taurės lašas buvo pripildytas. Nežinau, ką tai reiškia, aš žinau pasakymą, kad taurė buvo perpildyta, kaip galima paskutinį taurės lašą pripildyti, neįsivaizduoju. Na, bet čia Pociūnas jis žino geriau. Kova prasideda ir mes ją laimėsime. Na, aš čia visko necituosiu, galite susistabdyti paskaityti, bet čia yra toliau citata. Dėliojam visą atsako planą ir komunikaciją. Bus ir video, ir podcastai, ir straipsniai, ir kita vieša komunikacija. Įsivelsime į komunikacinį karą, todėl prisisekite diržus. Aš asmeniškai niekada neketinau kariauti su Skirmantu. Tu čia rimtai? Tai ką čia komentuoti? Čia pakanka tiesiog parodyti ir priminti. Matyt, Gintaras Pociūnas jau pats nebeadekvačiai vertina realybę ir jisai nebeprisimena, ką sakė, ką rašė. Vėlgi, kuo tas karas pasibaigė, kur tie podcastai, kur tie straipsniai. Baigėsi tuo, kad Gintaro Pociūno nebėra M-Capital. Jis iš tenai buvo tiesiog išveistas lauk. Ir dabar jo pagrindinis tikslas yra ištrinti epizodus apie jį. Na ir kaip jisai sako, padėti tašką šitame kare. Klausimas, aš niekada jokių karų su niekuo nepradėjau ir aš jokių taškų dėti niekur nesiruošiu. Tai yra, jeigu į mane kreipiasi žmonės, kurie nukentėjo, aš aiškiai matau problemą, aš galiu tą problemą paaiškinti ir pagrįsti, aš tikrai niekada nebijosiu kalbėti, nesvarbu, ar tai būtų Pociūnas ar kažkas kitas. Beje, čia mes galime pasikalbėti apie antrą manipuliavimo būdą, tai yra jum puikiai žinomi dvigubi standartai. Na, jūs patys matote, kaip Gintaras Pociūnas pyksta, kad aš apie jį padariau epizodą, kuriame jį kritikuoju, pateikdamas argumentus. Toks jausmas, kad jis pats tokių video niekada nerašinėjo. Aš nekalbu apie atsakymą man. Na, pavyzdžiui, pažiūrėkite į šį jo video, kuris yra skirtas ekonomistui Raimondui Kuodžiui. Rašydamas internete radau vieną straipsnį apie žinomą ekonomistą ir profesorių Raimondą Kuodį. Straipsnio pavadinimas – Kuodžio piniginė. Stebuklus kūrė ne finansinės investicijos, o investavimas į galvą ir sveikatą. Visgi, jūsų nuomonė, reikia investuoti dalį santaupų į vertybinius popierius. Dalį diversifikuojant rizikas galima, tačiau stebuklų tai nesukurs. Stebuklus pirmiausia sukuria investavimas į galvą ir sveikatą. Toliau pagal svarbą eitų socialinis kapitalas, kurk socialinius ryšius, būkite mėgstami, padėkite kitiems, tuomet jūsų išplėstinė šeima, kuri bus ne tik jūsų giminės, bet ir nemaža dalis visuomenės reikalų esant jums padės, nes jūs buvote geri, stengiatės dėl likusių būti nesavanaudiški. Tai vadinasi, jeigu aš mokusi, uždirbo pinigus, va tobulėjau ir taip toliau, padedu kitiems, ne, vat kiti tokiu atveju manimi pasirūpins. Vėlgi, aš neprisimu savo atsakomybės už savo gyvenimą į savo rankas ir aš įpareigoju už tai, kad aš buvau geras kitiems, kad kiti man būtų geri ir man būtinai padėtų ir manimi finansiškai pasirūpintų pagal kuodį. Pirmiausia, man labai patinka štai šitas kadras, kur Pociūnas su pluoštų pinigų rankose. Čia tas pats vaikinas, kuris sakė, kad ne, aš visuomeniai savęs nepristatau kaip aš milijonieriaus. Tai yra paprasčiausia skamerių taktika. Rodi grynus pinigus, prabangius automobilius, na ir sakyk visiems, kad jie gali pasiekti lygiai to paties, jeigu tau mokės pinigus. Šiuo atveju komisinius arba pinigus už konsultacijas. Mokėti už konsultaciją žmogui, kuris perskaitęs tekstą, jo visiškai nesupranta, na, ar verta, spręskite patys. Aš tiesiog susiradau Raimondo Kuodžio interviu. Štai čia yra tas interviu, 2023 metų, balandžio 10 diena. Na, jūs pavadinimą jo jau girdėjote ir kelios mano akimis esminės vietos.
Tai pirmiausia, štai ši citata. Dabar vyraujantis investavimo naratyvas siekia finansų rinkoms pritraukti naujų klientų. Jos tuo labai džiaugiasi. Finansinis švietimas taip pat yra skirtas siauram ratui, kad tie senieji klientai galėtų su didelėmis kainomis parduoti finansinius aktyvus naujai ateinantiems. Tai yra iš esmės tai, apie ką aš kalbu. Na ir dabar citata. Štai čia yra kalbama, visgi jūsų nuomonė, ar reikia investuoti dalį santaupų į vertybinius popierius. Citata, kurią perskaitė Gintaras Pociūnas, bet pagrindinės pastraipos nepaminėjo. Jinai štai čia. Na ir paskiausiai galite turėti finansinių spekuliacijų. Tačiau pas mus piramidė apversta aukštyn kojom. Mes matome tik finansinę kryptį, o visa kita neegzistuoja. Taip neturi būti. Čia mano pagrindinė žinutė. Ir čia mes iš karto turime kalbėti apie dar vieną manipuliavimo būdą, kuris vadinasi šiaudinė kaliausė. Angliškai tai skamba kaip straw man argument. Na ir jeigu jums reikėtų įsivaizduoti, ką reiškia štai šita manipuliacija, tai pagalvokite, ar jums būtų sudėtinga nugalėti šiaudinę kaliausę, kuri nesipriešina, kuri tiesiog stovi, jūs pats tą šiaudinę kaliausę galite susikurti savo rankomis. Turbūt nebūtų sudėtinga. Tai ką daro Gintaras Pociūnas? Jisai paima ištrauką iš Raimondo Kuodžio interviu, jisai ištraukia ją iš konteksto, jisai nuėma pagrindinę mintį, kuri iš karto seka po šitų sakinių, ir jisai ją interpretuoja taip, kaip jam atrodo naudinga, taip, kaip jis ją suprato. Akivaizdu, kad Raimondas Kuodis sako, žiūrėkite, svarbiausia yra ne spekuliacijos finansinės, ne kažkokie investavimai į akcijas. Pirmiausia, investuokite į save, švieskitės, pasirūpinkite savo sveikata, pasirūpinkite savo šeima, pasirūpinkite savo kultūra, pasirūpinkite savo artimaisiais ir taip toliau. Tai yra, susikurkite tai, kas visais laikais ir buvo socialinė gerovė. Tai atneš jums laimę. Na ir tada jūs galite galvoti apie finansinės investicijas. Ne taip, kaip dabar yra sakoma, jūs trūks plyš, nesvarbu, kiek jūs uždirbat pinigų, jūs turite surasti, įdėti, nusipirkti, laukti, na ir tada galbūt prieš pensiją jūs galėsite pasiimti kažkokią didesnę sukauptą sumą. O galbūt ne, niekas jums jokių garantijų nesuteikia. Garantuotai iš to pasipilnys tas pats Gintaras Pociūnas, kuris gaus komisinius. Tai vat, Raimondo Kuodžio idėja buvo labai paprasta. Ja visiškai kitaip supranta Gintaras Pociūnas, jisai sako, Raimondas Kuodis jums siūlo būti kažkino išlaikytiniais, priklausyti nuo kitų, kas visiškai netiesa. Akivaizdu, jog jeigu jūs turite šeimą, draugų, kaimynų, su kuriais gerai sutarėte, jums bus lengviau, jeigu atsitiks nelaimė. Galų gale ne visas nelaimės yra finansinės, gali būti sveikatos problemų, gali būti kažkokios depresijos ir panašiai, kur jums tiesiog reikia artimųjų palaikymo, bendravimo, bet apie tokius gilius dalykus Pociūnas net nesuvokė, jisai tiesiog pasijokė iš Raimondo Kuodžio, į jo lūpas įdėdamas tai, ko Raimondas Kuodis net nesakė. Na ir tokiu atveju jisai susikūręs tą šiaudinę kaliausę ją nesunkiai nugali. Ir čia mes turime grįžti prie dvigubų standartų, kodėl aš juos paminėjau. Todėl, kad jam tokį video sukurti, kad ir koks nevykęs tas TikTok video būtų, atrodo normalu. Kai aš pasiemu jo video ir parodau visas manipuliacijas, melą, kaip nukenčia žmonės štai dėl tokių pardavėjų, kurie save pristato kaip konsultantai, tada jisai sako, ne, čia yra šmeištas, čia yra įžeidinėjimas, Malinauskas neturi teisės to daryti, aš turiu kreiptis į YouTube 10 kartų, kad būtų užblokuotas video. Piktis yra normalu, visi kartais pasipyksta. Tas pats yra dėl ištraukų naudojimo. Pažiūrėkite, kiek jisai naudoja skirtingų ištraukų iš filmų, pasiema nuotraukas internete, jisai naudoja savo epizode ištraukas iš mano epizodo ir jam tai atrodo normalu. Bet jeigu aš pasiemu ištraukas ne dėl pramogos, o tam, kad parodyčiau, tiesiog dekonstruočiau jo melą, jisai kreipiasi YouTube ir sako, čia jau yra autorinių teisių pažeidimas. Tai yra dvigubi standartai. Aš jau daug kartų kalbėjau, ne vieną video padariau, kad pardavimai tai nėra konsultacijos, kad kai pardavėjas pardavinėja tai, kas jam naudingiausia, tai nereiškia, kad jisai konsultuoja ir geriausią variantą išrenka savo klientui. Aš kalbėjau apie tai, kad tai yra tiesiog netiška. Kuo skiriasi pardavėjas nuo konsultanto? Kiekvienoje parduotuvėje, salone ar konsultacinėje bendrovėje, kuri parduoda produktus, ant darbuotojo pamatysite užrašytą žodį konsultantas. Lygiai taip pat, kaip tave edukuoja nuėjus pavyzdžiui į Telės saloną ir gilinasi į tavo poreikius ir padeda išsirinkti tinkamą planą, kuris atitiks tavo poreikius, o ne parduoti tau bet ko, kas netitinka tavo poreikius. Lygiai tas pats yra ir konsultacijų metu apie finansus. Ir čia verta pakalbėti apie ketvirtą manipuliavimo būdą, tai yra klaidinga analogija. Na, jūs matėte, kaip aš iliustravau šitą klaidingą analogiją. Na, įsivaizduokite, jeigu sakyčiau, gyvūnas, kuris gyvena Afrikoje, turi 4 kojas, 2 ausis, nebejotinai tai yra zebras. Nebūtinai.
Tai gali būti ir dramblys, ir žirafa. Na ir šiuo atveju, jeigu jūs matėte mano anksčiau epizodus, puikiai suprantate, kokia nesąmonė čia pasakyta. Aš nenoriu kartotis, bet aš sakiau, kad ten pirmas 5-6 minutės nuosekliai atsakinėsiu. Paskui jau išsirinksiu savo įdomiausias ir naujesnės vietas. Tai šiuo atveju apie ką kalba Gintaras Pociūnas. Jisai sąmoningai pasirinko lyginti su Telija, tai aš pasirinksiu lygiai tą patį pavyzdį. Jisai sako, žiūrėkite, ateini į Telija ir jūs pasitinka konsultantas. Pirmiausia, kai tu eini į Telija, tu puikiai supranti, kad tu nebūsi konsultuojamas, tau bus pardavinėjama. Niekada nebus taip, kad tu ateini į Telija ir tau Telijos konsultantas sakytų, žiūrėkite, pas mūsų konkurentus, ten Telia 2 arba Bitėje, yra dabar nuolaidos ir ta pati prekė ar paslauga kainuoja pigiau, eikite tenai, mes rūpinamės jūsų interesais. Kiekviena bendrovė pirmiausia rūpinsis savo finansiniais interesais. Klientas jai bus svarbus tiek, kiek perka iš jos. Todėl šiuo atveju, kai jūs einate į Telia, jūs puikiai suprantate, kad būsite nekonsultuojamas, o jums bus pardavinėjama. Bet jeigu jūs esate racionalus žmogus, jūs iš anksto pasižiūrite, kokie pasiūlymai yra kitose telekomunikacijų bendrovėse. Jeigu renkatės telefoną, pasiskaitote atsiliepimus, charakteristikas, pasižiūrite kažkokias ten internete ir taip toliau. Jeigu renkatės planus kažkokius ar ten televiziją namams išmanę, tai šiuo atveju jūs tiesiog sėdate ir pasižiūrite, kokia bus kaina, kokie kanalai siūlomi ir panašiai. Ir jau tada einate pas pardavėją. Kai mes kalbame apie Gintarą Pociūną, apie M-Capital, jūs iš pirmo pokalbio net nežinote, kokių įmonių, kokius produktus jie pardavinėja. Jie jums sako, žiūrėkite, mes jums išrinksim patį geriausią variantą. Ir jie iš anksto žino, kad tas variantas visada bus vienos įmonės investicinis gyvybės draudimas ir dar vienos įmonės privatus pensijų kaupimas. Tai yra, jie iš tų įmonių gauna komisinius. Tai čia yra esminis skirtumas. Antras dalykas yra sakoma, žiūrėkite, nuėjęs, pavyzdžiui, tą pačią Teliją, pirmiausia bus atsižvelgta į jūsų interesus. Tai taip nebus. Pavyzdžiui, jeigu Telija jums siūlo iš karto kažkokį paketą, ten nusipirkite ir išmanėję televiziją, nusipirkite ir mūsų namų internetą, ir mūsų mobilų į ryšį, tai ne todėl, kad rūpinasi jūsų interesais. Todėl, kad rūpinasi savo interesais ir stengiasi parduoti kuo daugiau produktų ir iš jūsų kuo daugiau uždirbti. Kartais tie dalykai sutampa, bet jūs turite puikiai suprasti, kad kai jūs einate, nebūtinai, pavyzdžiui, einate į elektronikos parduotuvę ir jums siūlo, žiūrėkite, jūs norite išsirinkti skalbimo mašiną, pirkite būtent šitą. Tai nebūtinai dėl to, kad jum šita skalbimo mašina labiausiai tiks, bet galbūt jinai leis daugiausiai uždirbti pardavėjui arba parduotuvėj, o galbūt tos skalbimo mašinos gamintojas pasiūlė kažkokią akciją pardavėjams. Žiūrėkite, nuo kiekvienos parduotos skalbimo mašinos mes jums dar papildomą bonusą sumokėsim. Jūs to nežinote. Už tai aš ir sakau, darykite tokį nedidelį tyrimą, pasitikrinkite internete prieš eidami įsigyti bet kokį produktą, o jau su pardavėjais konsultantais aiškinkitės tik tai detales, pasižiūrėkite kainas, nes jūs niekada objektyvios informacijos negausite. Ir esminis dalykas tos klaidingos analogijos yra tai, kad Pociūnas nuoširdžiai tuo tikėdamas matosi, kad jis visiškai nesusigaudo ir nesupranta apie ką kalba, sako, kad lygiai taip pat yra su finansų konsultavimu. Absoliučiai priešingai. Su finansų konsultavimu yra įstatymais įtvirtinta nuostata, kad turi būti visai kiti reikalavimai, turi būti reikalavimai kvalifikacijai, turi būti reikalavimai skaidrumui. Tai yra, tu pardavinėjai ne televizorius, tu pardavinėjai ne mobilius telefonus. Tu pardavinėjai finansinius produktus, kurie labai brangiai kainuoja. Tai yra ilgalaikės sutartys, kurios gali labai stipriai paveikti žmonių gyvenimus. Tu įstatymais esi įpareigotas jiem pateikti aiškia, objektyvė informacija. Negali būti taip, apie tai aš ir dariau savo epizodus, kad tu ateini apsimesdamas konsultantu, kuris turėtų būti žmonių pusėje, labiausiai rūpintis geriausiais sprendimais individualiai jiems, o iš tikrųjų tu ateini jiem tiesiog parduoti, kaip ir sakiau, dviejų įmonių finansinius konkrečius produktus. Gintaras Pociūnas ateina su ypatingai agresyviais pardavimais. Tai yra, jisai savo pavyzdžių parodo, kad galima parduoti labai daug, galima labai didelį turėti taip vadinamą konversijos procentą. Tai yra žmonės, kurie ateina su tavim kalbėtis, galų gale nusiperka tavo siūlomą paslaugą arba produktą pakankamai dažnai. Kitaip tariant, tu įsikabini ir nepaleidi tol, kol neįvyksta pardavimas. Ir
Daug kas pasakys, kad tai yra labai gerai, tai yra puikus įgūdis, visi turi išmokti pardavinėti. Visiškai sutinku su Skirmantu. Gebėjimas profesionaliai atlikti savo paslaugą ir suteikti klientams vertę yra puikus įgūdis. Profesionalus konsultantas pardavėjas nuo mėgėjo skiriasi tuo, kad jis įsigilina į situaciją ir padeda žmogui pasiekti jo tikslus. Kad taptum tikrai profesionaliu konsultantu, nepakanka gerai kalbėti ir tikrai nereikia piršti produkto ar agresyviai pardavinėti. Reikia sukurti žmonėms vertę. Gintaras Pociūnas nutraukė mane ir nėra iki galo pasakyta mintis. Aš sakau, pardavinėti yra puikus įgūdis, kurį galėtų turėti kiekvienas. Bet yra tam tikros moralės ir etikos taisyklės, kurių peržengti nevalia. Ir ypač, kai tu kalbi apie finansinius produktus. Kai tu imi gazdinti, kai tu imi manipuliuoti, kai tu imi klaidinti, tai jau yra didžiulė problema. Ir aš ne šiaip apie tai kalbėjau, bet aš jums parodžiau video ištraukas, kur apie tai kalba Gintaras Pociūnas. Jūs prisiminate, krintantis lėktuvai. Priminkite žmonėms, kai jie sirgo ir kiek jie būtų sumokėję, kad jie pasveiktų, nors akivaizdu, kad joks gyvybės draudimas jūsų neišgydys. Ir daug kitų dalykų. Aš nenoriu kartotis, jūs galite pasižiūrėti tą epizodą, kurį taip bando ištrinti Gintaras Pociūnas. Tai jūs matote, kokio lygio atsakymas man yra šitas ir jūs turbūt užmiksite, jeigu aš toliau tokiais tempais atsakinėsiu. Todėl dabar padarykime štai kaip. Paskutinis nuosekliai einantis dalykas, tai yra Gintaras Pociūnas, įrodydamas, koks jis yra puikus konsultantas, pasikviečia vieną iš savo klientų. Pasakoja, kad turėjai skaudų įvykį gyvenime, nes svarbaus asmens netekti. Žinau, kad tos temos dabar lies nenori, vis dar tai yra jautri tema, bet tai buvo viena iš priežasčių turbūt kreiptis ir persižiūrėti apskritai, kokias finansinės apsaugas turi ir kokias finansinės apsaugos yra reikalingos. Tai kam to apskritai yra reikalingi draudimai? Aš sąmoningai nerodau to asmens, aš manau, kad yra privatus asmo, nelabai suprantu iš viso, kodėl Gintaras Pociūnas į epizodą, kuris yra iliustruotas mano atvaizdu ir yra skirtas man, pasikviečia kažkokius svetimus žmonės, kuriuos įvėlė į šitą diskusiją, prieš tai ten naudojo žinomų žmonių nuotraukas, na tai yra manipuliacijos, bet apie vieną manipuliaciją aš noriu pakalbėti atskirai. Angliškai jinai vadinasi cherry picking, lietuviškai greičiausiai reikėtų sakyti kaip višnaičių rankiojimas. Trumpa citata iš Wikipedijos, jūs matote čia gerą animaciją, kaip atrodo raudonai pažymėta viena atkarpa ir kaip atrodo bendras duomenų masyvas. Google Translate pagalba išsiverčiau tekstą, tai aišku, jisai nėra labai labai tikslus, elegantiškas, bet aš manau, kad viską suprasite. Taigi, tai yra veiksmas, kai nurodomi atskiri atvejai ar duomenys, kurie atrodo patvirtina tam tikrą poziciją, ignoruojant didelę dalį susijusių ir panašių atvejų arba duomenų, kurie gali prieštarauti tai pozicijai. Su tuo mes susidurime labai dažnai. Na pavyzdžiui, pradėkime nuo šiek tiek šviesesnės temos, nuo loterijos laimėtojų. 2016 metai, Liepos 12 diena, kalba yra apie Jonavą, neįprasta taktika jonaviečiui padėjo laimėti teloto aukso puodą. Na ir čia yra rašoma apie tai, kaip jonavietis laimėjo aukso puodą, jisai sako, kad pirkdavo bilietus nuolatos, jis taip pat pripažino, kad kurį laiką pirkdavo po 50 ar net 100 bilietų į savaitę. Tu skaitai tokį tekstą ir tau ima atrodyti, kad na tiesiog reikia pirkti daug bilietų ir štai, žmonės laimi, laimėsiu ir aš. O dabar pagalvokite, kiekvienas loterijos organizatorius pagal įstatymą privalo tikimybės laimėjimo nurodyti. Kaip jūs manote, kokia yra tikimybė laimėti aukso puodą? Aišku, viskas sviruoja, ten priklauso nuo tiražų ir taip toliau, bet konkrečiai kalbant apie šią loteriją. 1:100, 1:1000, 1:100,000, 1:1,000,000? Ne. Štai čia yra teleloto tinklalapis, žaidimo taisyklės, o štai čia yra tikimybės laimėti. Tikimybė laimėti aukso puodą yra 1:3,500,000. Dabar keliaukime prie liūdnesnės temos. Vėlgi, kaip ir sakiau, nerodant jokių vardų, nerodant veidų, tiesiog įsivaizduokite situaciją. Konkrečiai taip ir yra, kad vyras pasakė, kad neteko savo žmonos, vienas augina vaikus, na ir jisai draudžiasi. Ir be jokios abejonės, aš daug kartų sakiau, kad draudimas yra finansinių rizikų valdymo įrankis ir jums reikia įsivertinti, ar jūs sugebate tas rizikas valdyti ar ne. Jums niekada, žvelgiant į tikimybės, neapsimokės draustis, bet pavyzdžiui, jeigu yra tokia situacija, kad iš tikrųjų jūs turite būsto paskolą, jūs vienintelis dirbantis ir auginate dar vaikus, aišku, vaikai nesuvaldys finansinių rizikų be jūsų, arba jūs galbūt nenorite artimiesiams ten nelaimės atveju užkrauti tokios naštos, galbūt ir našta bus nepakeliama, tai aišku, tada yra verta draustis tam, kad tas rizikas suvaldyti. Nebegrįšiu prie to, vėlgi pažiūrėkite mano buvusius epizodus, viskas bus aiškiau ir ne tik aš apie tai kalbu. Bet dabar pasižiūrėkime štai
toks interviu, tu jį žiūri, tu supranti, kad bet kam tokia nelaimė gali atsitikti, apima iš tikrųjų baimę, apima nerimas ir tu nori bėgti draustis. Bet kas būtų, jeigu Gintaras Pociūnas išeitų į gatvę ir pabandytų štai surasti tokį pašnekovą, jo iš anksto nepažinodamas. Štai čia yra statistikos tinklalapis Lietuvos oficialus, na ir nurodomas moterų mirtingumas pagal amžiaus grupės ir pagal apskritis 2021 metais. Apskritis mums neįdomios, mes žiūrime bendrą statistiką iš viso 100 tūkstančių gyventojų. Aišku, kalba yra apie moteris. Kadangi mes kalbam apie konkrečią amžiaus grupę, tai aš manau, kad tai yra 35-44 metų amžiaus grupė. Ir mes matome, kad 100 tūkstančių moterų miršta 164,6 moteris. Kitaip tariant, iš tūkstančio miršta 1,6 moters. Na, atsiprašau už tokį keistą skaičių, galbūt bus aiškiau. Iš 700 moterų štai šioje amžiaus grupėje miršta viena. Kitaip tariant, kad kaip ir kalbant apie loterijas, jeigu Gintaras Pociūnas išeitų į gatvę ir klausinėtų atsitiktinių žmonių, jis greičiausiai visą dieną praleistų ieškodamas tokio atvejo ir jo nerastų. Tai yra, jeigu jis tai transliuotų tiesiogiai, žiūrovai jo kanale matytų, kad žiūrėkite, nu labai sudėtinga tokį atvejį surasti. Tai aš nesakau, kad tokių atvejų nebūna, bet kam tai gali atsitikti, bet aš sakau, kad yra štai toksai manipuliavimo metodas, kai yra išrenkama išimtis iš taisyklių ir jinai pristatoma kaip taisyklė. Žmonės pasiema įsipareigojimus labai ilgam laikui ir jeigu tu tuos sprendimus padarai spontaniškai, jeigu tuos sprendimus padarai neapgalvotai, jeigu tu esi spaudžiamas šituos sprendimus padaryti. Ar jautei, kad tau yra daromas, nežinau, kažkoks spaudimas pasirašyti? Savo pašnekovo klausė Gintaras Pociūnas. Bet juk tai ir yra spaudimas. Tai yra lygiai tas pats, kaip pavyzdžiui, su kamera prieiti prie kokio nors ten seminaro dalyvio, seminarui pasibaigus ir klausti, ar patiko. Tai aišku, kad jisai atsakys, jog patiko, nes jis mato į save nukreiptą objektyvą, nes jisai puikiai supranta, kad nenori pyktis su pranešėju, galbūt dar ateityje teks kokiu nors reikalų bendrų turėti ir taip toliau, galų galiai jisai žino, kad net jeigu pasakys, kad nepatiko, jo komentaras nepaklius niekur, jis tiesiog keliausia šiukšlių dėžę, o jis turės visas neigiamas pasekmes. Tai čia lygiai ta pati situacija. Atsirinktas žmogus, kuris atėjo, kuris yra palankus Gintarui Pociūnui, ar jisai pasakys, kad jautė spaudimą? Aišku, ne. Ir šiuo atveju tai, kad jis yra klausiamas tokiu būdu, tokia forma, štai tokioj aplinkoj, darant atsakymą man, savaime rodo, kokiais metodais naudojasi Gintaras Pociūnas. Labai liūdna. Kaip ir sakiau, aš nebegaišiu laiko atsakinėdamas į viską iš eilės ir nuosekliai toliau, aš tiesiog išsirinksiu dabar keletą dalykų, į kuriuos aš dar noriu atkreipti jūsų dėmesį. Pirmas dalykas, jisai sako, kad kainos auga tik mūsų galvose. Tiesa, mes galime pasižiūrėti, kaip atrodo infliacija. Šių metų, praėjusių metų mes galime apskritai atsiversti žodyną ir pasižiūrėti, kas yra infliacija. Ir mes labai greitai suprastime, kad kainos auga ne mūsų galvose, jos auga nuolatos. Man dabar kalbant, kainos toliau auga. Jeigu infliacija mažės, jos augs lėčiau. Na, o jos mažėt galėtų pradėti, jeigu prasidėtų defliacija. Tai šiuo atveju konsultantas sako, baikit, jum tik taip atrodo. Viskas jūsų galvose. Savaime suprantama, kad egzistuoja infliacija ir apie tai aš kalbu tolesnėme savo Delfi pranešime. Reikia visiškai nesigaudyti ir neišmanyti ekonomikos, kad pasakytum, kad kainos auga tik mūsų galvose. Taigi Skirmantas, ištraukdamas žodžius iš konteksto ir atitinkamai sukarpydamas video, bando parodyti, jog aš nesuprantu, jog egzistuoja realiai infliacija. Nors savo pranešime kalbu ir apie tai. Apie infliaciją irgi labai daug nekalbėsiu, bet šiai dienai Lietuvoje mes pasiekėm virš 8% infliaciją. Ką tai reiškia, kad, kaip jau sakiau, pinigai yra spausdinami. Ir jeigu pinigai yra spausdinami, mes taupom popieriuką, kurio pasaulis gali pagaminti kiek tik tai nori. Ir visi vertingiausi dalykai pasaulyje yra limituoti. Kuo to dalyko yra mažiau, tuo jis tampa brangesnis. Jeigu pinigų galim atspausdinti kiek tik tai norim, tokiu atveju mes taupom popierių, kuris iš principo neturi vertės. Atsiverskime visuotinę lietuvių enciklopediją, pasižiūrėkime, kas yra pinigai. Tai yra visų prekių ir paslaugų vertės visuotinis ekvivalentas. Tai yra pagrindinė pinigų funkcija. Pinigai nėra bevertis popieriukas, net jeigu jūs investavote į akcijas tam, kad jūs galėtumėte vėliau pasinaudoti arba padidėjusią vertę arba fiksuoti nuostolius, jūs vėl turėsite akcijas parduoti ir gauti pinigus. Aš jau nekalbu apie tai, kad akcijų kursai lygiai taip pat sviruoja,
galbūt netgi daugiau negu kokio nors euro arba dolerio. Aš jau nekalbu apie tai, kad akcijos gali nuvertėti iki nulio, jeigu bendrovė, pavyzdžiui, bankrutuoja. Tai yra visai kitos rizikos ir čia ir yra gero finansų konsultanto lygis, kai jisai gali pasakyti, kada verta savo pinigus palaikyti, kada juos verta išleisti, ką už juos verta įsigyti, o ne tiesiog mėtytis tokiomis frazėmis. Bet aš dabar nenoriu į tai koncentruotis, mes netrukus išsiaiškinsime, kodėl Gintaras Pociūnas yra linkęs taip viską supaprastinti. Čia mes turime kalbėti apie dar vieną paplitusį manipuliavimo būdą. Jisai vadinasi taiklusis šaulys. Tai yra legenda sako, kad vakaruose gyveno kaubojas, kuris visada išeidavo su dviem revolveriais, ir jis niekada neprašaudavo. Kodėl? Todėl, kad jis pirma iššaudavo, o paskui aplink skilutes, kurias išmušė jo kulkos, jis apibrėždavo taikinius. Ir taip atsitikdavo, kad jis visada pataikydavo į dešimtuką. Gintaras Pociūnas tai naudoja itin dažnai. Na pavyzdžiui, konkrečiu atveju jisai sako: savaime suprantama, kad egzistuoja infliacija ir apie tai aš kalbu tolesnėme savo Delfi pranešime. Reikia visiškai nesigaudyti ir neišmanyti ekonomikos, kad pasakytum, kad kainos auga tik mūsų galvose. Taigi Skirmantas, ištraukdamas žodžius iš konteksto ir atitinkamai sukarpydamas video, bando parodyti, jog aš nesuprantu, jog egzistuoja realiai infliacija. Ne, aš niekur nebandau pasakyti, nesakau ir nebandau parodyti, kad Gintaras Pociūnas neišmano, kas yra infliacija. Ta išmano bet kuris vidurinę mokyklą baigęs žmogus, tai yra elementarus kasdienis terminas, su juo mes susidurėm visi. Aš tiesiog atsakinėju konkrečiai į šią Gintaro Pociūno frazę. Dažniausiai žmonėms atrodo, kad tokiu atveju kažką valstybė čia daro, kažkaip viską brangina, kažkaip čia viskas blogai, bet iš tiesų viskas brangsta mūsų galvose. Pala kaip? Reikia visiškai nesigaudyti ir neišmanyti ekonomikos, kad pasakytum, kad kainos auga tik mūsų galvose. Man pasimetimas. Tai dar kartą trumpai, žmonėm nesivaidena, kad vat valstybė kažką daro ir kainos auga. Kainos realiai auga ne jų galvose, o parduotuvių lentynose, vitrinose. Kodėl? Todėl, kad tai yra susiję dalykai. Jūsų atlyginimai auga, tai augina kainas. Problema, kad kainos visiems auga vienodai, atlyginimai auga nevienodai. Ir tai, kad jūs, pavyzdžiui, šiuo metu uždirbate daugiau ir galite sau daugiau leisti, nereiškia, kad ateityje jūs tiek pat uždirbdamas negalėsite nusipirkti mažiau. Na, tai atsakymas sąžiningas į klausimą, kodėl mes neturime pinigų investavimui, jeigu mūsų atlyginimai nuolatos auga, yra labai kompleksiškas. Todėl, kad auga ir kainos, todėl, kad auga mūsų išlaidos, dėl to, kad auga mūsų įsipareigojimai. Jisai, kaip ir sakiau savo video, jis ten kalba apie studentiškus laikus, kai jam užtekdavo 50 litų savaitai. Tai aišku, jeigu tave išlaiko tėvai, jeigu tu su jais gyveni, arba jeigu tu gyveni bendrabutyje, kuris pigiai kainuoja, esi vienas ir neturi kitų įsipareigojimų, tau gali užtekti labai nedaug. Bet tada, kai tau reikia mokėti už būstą, paskolą arba nuomą, tada, kai tu turi du vaikus, kuriuos reikia maitinti, rengti, kuriais reikia rūpintis, tavo išlaidos pradeda labai labai ženkliai didėti, bet tai pasakyti neapsimoka. Pociūnas supranta, kad tai yra tiesa, bet jeigu jis tai pasakys, tai neskambės labai patraukliai jo potencialiem klientam. Žymiai geriau žmonėm pasakyti, kad žiūrėkite, viskas yra tik jūsų galvose. Pasižiūrėkime į dar vieną dalyką. Tam, kad jūs suprastumėte, aš jums turiu tokį netipišką vaizdą parodyti. Tai yra portalo Delfi atitrauktas video vaizdas, jūs matote, čia yra laikas. Visas pranešimas trunka 24 minutės 27 sekundės. Apie tai, kodėl žmonės neturi pinigų investavimui, jisai kalba Gintaras Pociūnas 5 valandos 54 sekundės. Važiuojame toliau, jisai pabaigė šitą temą, jisai susiranda kitų temų, jisai čia kalba apie Apple akcijas, kiek pamenu ar ne, jisai kalba apie tai, nuo ko prasideda investavimas. Visai kitos temos prasidėjo. Pavažiuokime, pasižiūrėkite. 15 minučių 35 sekundės jis pradeda kalbėti apie infliaciją. Jūs jau girdėjote, čia jis nebekalba apie kainas, kurios neva tai mūsų galvose tik tai auga. Jisai kalba apie tai, kad pinigai yra bevertis popieriukas, jums reikia pirkti pavyzdžiui akcijas. Tai aš dabar nebekartosiu to paties ir neapsistosiu, bet tokie dalykai yra daromi labai labai dažnai. Ne tik tai Gintaro Pociūno, prie jo mes netrukus grįšime, na bet pavyzdžiui, savo epizode Patronam aš kalbėjau apie politikus. Na tuo metu mes pasianalizavom situaciją, kai prezidentas vienu metu labai labai stipriai pliekė vyriausybę už tai, kad yra per lėti skiepijimosi tempai COVID pandemijos metu, ir paskui labai greitai lygiai taip pat pliekė vyriausybė už tai, kad jinai perlenkė lazdą, taikydama griežtas priemonės per pandemiją.
Tai čia yra šaudimas į visas pusės. Ir kai praeina kažkiek tai laiko, tu gali bet kokį argumentą pasirinkti. Pavyzdžiui, jeigu prezidentui dabar vat, rinkimų metu tektų su Vėgėle diskutuoti, jis sakytų, taip, aš jūs visiškai palaikau, aš pats buvau tas žmogus, kuris sakė, kad vyriausybė perlenkė lazdą. Tu gali surasti straipsnį su jo citata, viskas akivaizdu. Jeigu jam tektų diskutuoti su Šimonyte, jis sakytų, ne, aš tikrai čia nepalaikau jokių antivakserių, aš pats sakiau, kad reikia skiepytis, va galima surasti lygiai tokį patį straipsnį su tokia antrašte. Ir tai rodo, kad na, tiesiog nėra nuoseklios pozicijos. Yra, pavyzdžiui, politikai, kurie mėgsta sakyti, aš esu už kuo didesnės pensijas ir už kuo mažesnius mokesčius. Ar ne, priklausomai su kuo kalba. Su pensininkais tai pažada didesnės pensijas, su verslininkais tai mažesnius mokesčius. Jie nepaaiškina, kad tai savaime susiję dalykai, kad tu turi kelti mokesčius tam, kad turėtum didesnės socialinės išlaidas. Arba atvirkščiai, jeigu mokesčiai mažesni, turi mažinti socialinės išlaidas. Tad joks atlyginimas nepadidins jūsų perkamosios galios 3 kartus, tai yra labai svarbus dalykas. Pala, aš gal kažko nesupratau, galima pakartoti? Tad joks atlyginimas nepadidins jūsų perkamosios galios 3 kartus, tai yra labai svarbus dalykas. Kalba finansų ekspertas, kurio konsultacijos kainuoja 300 eurų ir kuris moko kitus, kaip reikėtų investuoti. Jeigu mano atlyginimas šiuo metu yra 1000 eurų, tai 3000 atlyginimas mano perkamąją galią padidins 3 kartus. Taip, Malinauskas šioje vietoje teisus. 3 kartus padidėjęs atlyginimas padidins perkamąją galią 3 kartus. Bet šioje vietoje medžiaga vėl yra iškirpta iš konteksto. Pasižiūrėkime neiškirptą dalį. Ir tokiu atveju, jeigu mes važiuojam raudonu grafiku, iš principo, jeigu mes tik tai dirbam ir nieko nedarom su savo pinigais, neinvestuojam pinigų plačiaja prasme, kad ir į tuos pačius verslus, mes turim susitaikyti su to, kad savo darbo jėga ir uždirbtais pinigais, mes šitame dabartinėme pasaulyje, kada yra pinigai spausdinami, mes nieko nenuveiksim. Ar tikrai mes nieko nenuveiksime savo uždirbtais pinigais, savo atlyginimais? Jūs patys matote, kad kontekstas yra būtent toks, kokį aš ir paaiškinau savo video. Galite pasižiūrėti mano epizodą, galite pasižiūrėti Pociūno atsakymą. Kontekstas yra aiškus. Vaikinas sako, žiūrėkite, tie, kurie dirba, jie iš esmės yra lochai. Jie nieko su savo pinigais šiame pasaulyje, kur pinigai spausdinami, nepadarys. Tie, kurie investuoja, jie yra žiauriai kiti. Todėl, kad jie sugeba tuos pinigus pasididinti, ten parodytos kelios kreivės. Bet čia yra keli dalykai fundamentalos, kurių nepasako Gintaras Pociūnas ir apie kuriuos verta kalbėti. Tai pirmas fundamentalus dalykas, kad kai tu investuoji į kompaniją, sakykim, ten Amazon ar ten Apple ar Meta, tu bet kuriuo atveju investuoji į dirbančius žmonės. Tai yra tas pats Zuckerbergas, kurdamas savo kompaniją ir tapdamas labai turtingas, jis pradėjo nuo darbo, jis pradėjo nuo sukūrimo pirmiausia savo darbo vietos, kitų darbo vietų ir taip toliau. Tai atsiremkime į tai, jeigu visi tik tai investuotų, apskritai mes neturėtume nei kuo apsirengti, nei ką valgyti ir ta sistema subirėtų iš karto. Tai čia yra vienas dalykas, apie kurį fundamentaliai mes turime galvoti. Antras dalykas lengviau suvokiamas. Tai yra, pabandykite įsivaizduoti situaciją. Na, pavyzdžiui, tėvai kokie nors pasiklauso na, štai tokių konsultantų ir sako, žiūrėkite, gal iš tikrųjų nereikia mum vaikams pirkti, nežinau, knygų, ten mokėti už brangius būrelius, vežioti kažkur juos į užsienį, mokyti ten kokių nors kalbų ir panašiai, visą tai suinvestuokime. Ar ne? Na, klausosi toliau jau paaugęs, ten pilnametis žmogus vėlgi toliau Pociūno ir galvoja, ką man ten save lavinti, ką man papildomos išlaidos, aš viską sudėsiu į investavimą. Ir štai toks žmogus be plataus akiračio, be išsilavinimo, be kultūrinio konteksto ir taip toliau, na ką jisai daro? Dažniausiai kokį nors mažai kvalifikuotą darbą, gauna kad ir vidutinį atlyginimą, be jokių prošvaišių padaryti kažkokios karjeros, bet už tai jis yra ten keletą ar keliasdešimt tūkstančių suinvestavęs. Ar jo gyvenimo strategija bus sėkmingesnė ir jis turės daugiau pinigų, negu tas asmo, kuris nei vieną centą neinvestavo, bet kaip sako Raimondas Kuodis, jisai iš tikrųjų gavo tinkamą išsilavinimą, buvo investuojama į jo būrelius, į jo ugdymą, į jo kelionės, į jo kultūrinį gyvenimą ir taip toliau. Pirmas dalykas, jis pasaulį visai kitaip suvokė, antras dalykas, dažniausiai jisai turės geresnę profesiją, dažniausiai jisai bus konkurencingesnis, dažniausiai jisai bus kūrybiškesnis, jo karjeros galimybės bus visai kitokios, jo uždarbis bus visai kitoks ir galų gale ar jums neatrodo, kad jisai lengvai aplenks tą vidutinioką, kuris yra kažkiek tai investavęs. Apie tai kalbu ne tik aš, bet ir žinomas ekonomistas Marius Dubnikovas. Ir joks atlyginimas nepadidins jūsų perkamosios galios 3 kartus. Nepaisant to, kiek jūs uždirbsite, nes nueisite ne į 8 eurų lentynėlę vyno pasižiūrėti, o prasidėsite žvelgytis į 20 ir panašiai.
Vienas dalykas čia yra tikrai juokingas, tai yra Gintaras Pociūnas viešai pripažįsta, kad pavogė svetimas mintis ir ne vieną tokią mintį, jas Delfi konferencijai pristatė kaip savo, visiškai neapeliuodamas ir nenurodydamas pirminio šaltinio, na ir net nesugebėjo pavogti to, kas yra vertinga, pakartojo mano akimis labai nevykusią Marijaus Dubnikovo mintį. Dabar, kai mes kalbam apie štai šią situaciją, jinai taip pat yra manipuliacija. Ta manipuliacija vadinasi apeliavimas į autoritetus. Ši manipuliacija pasireiškia tuo, kad yra sakoma, jeigu tai pasakė autoritetas savo srities, reiškia, tai yra neginčiama tiesa. Nieko panašaus. Mario Dubnikovo aš gerbiu, jis yra kalbėjęs ir šiame kanale, kai mes kalbėjome apie burbulus, kai mes kalbėjome apie kriptovaliutas, bet lygiai taip pat aš nepritariu šitai Marijaus minčiai, nes nesuprantu jos logikos. Pirmiausia, jeigu žmogus sako, kad štai padidėjo tavo atlyginimas ir tu nuėjai ir nusipirkai brangesnio vyno, tai natūralu, kad tavo perkamoji galia padidėjo. Perkamoji galia – ekonomikos terminas, kuris reiškia, ką tu gali nusipirkti už savo gaunamas pajamas. Tai šiuo atveju, jeigu tu perki brangesnį vyną, reiškia, tavo perkamoji galia padidėjo. Čia kalbant apie investicijas, galioja lygiai ta pati logika. Tai jeigu tu iš investicijų gavai daugiau pinigų ir pradėjai pirkti dar brangesnį vyną, tai ar tavo perkamoji galia nepadidėjo? Aišku, kad padidėjo. Jeigu tu manai, kad tavo gyvenimo kokybė augant perkamoji galia nesikeičia, tai tada jokios investicijos niekada nepateisins tavo vis didėjančių poreikių. Ar ne, tu gali galbūt pirkti prabangesnį automobilį, didesnį namą, kokią nors jachtą ir sakyti, žiūrėkite, visą laiką pinigų trūksta. Ir jeigu jūs nusipirksite tą iPhone 6, jums liks 600 ar 400 ar 700 dolerių ar eurų kišenėje ir jūs galite nusipirkti Apple akcijų. Kas įvyksta su akcijomis? Per paskutinius 5 metus Apple akcijos pakilo 3,5 kartų. Čia yra dar viena Marijaus Dubnikovo citata ir pasirodo, kad Gintaras Pociūnas praktiškai pažodžiu ją pavogė ir kaip savo sudeda į Delfi pranešimą. Ir vėlgi reikia pasakyti, kad ir Gintaras Pociūnas, ir Marijaus Dubnikovas mano akimis čia nėra teisūs. Mes galime fundamentaliai kalbėti apie klausimą, jeigu tu perki brangų telefoną, ar jis tau reikalingas, galbūt tu gali pirkti pigesnį telefoną ir išsaugoti dalį pinigų ir tada tu gali pagalvoti, ką su tais pinigais daryti. Tačiau idėja, kad tu, pavyzdžiui, investuodamas į Apple gali būti garantuotas, kad po 5 metų tu padarėjai gerą sprendimą ir turėsi daugiau pinigų, negu investavai. Mano galva, jin yra pakankamai abejotina. Mes galime pasižiūrėti grafiką. Aš jums rodžiau Nokia grafiką, kaip pinigai praktiškai sudegė. Jeigu jūs pirktumėt ne Nokia, o tuos pinigus būtumėte investavę. Aš jums rodžiau, pavyzdžiui, Volkswagen Passat. Kas būtų, jeigu jūs nepirktumėt automobilio, o būtumėte prieš keletą metų investavęs į bendrovės akcijas. Na ir, pavyzdžiui, galime pasižiūrėti, kas būtų, jeigu mes prieš 2 metus būtume įsigiję Apple akcijų. Na, jūs matote, tai yra grafikas, kuris rodo, kaip keičiasi Apple akcijų kaina, 2 metai ir mes galime pasižiūrėti. Mes būtume mokėję už akciją 169 dolerius, šiuo metu akcija kainuotų 181 dolerį, tai augimas būtų 5 procentai, kiek daugiau negu 5 procentai per 2 metus. Mes net infliacijos nepadengtume, jau nekalbant apie tai, kad vyksta korekcija į apačią ir gali būti, kad labai greitai mes būtume netgi minuse. Čia net nereikia prisirišti prie telefono pirkimo, ar ne? Jūs, jeigu tiesiog turite pinigų ir manote, kad toks patarimas yra geras, tai jūs dabar galite visus savo pinigus sudėti į Apple akcijas ir pasižiūrėti, kas bus. Bet dar kartą, jeigu tikrai protingi žmonės manytų, kad tai yra geras sprendimas, na tai be jokios abejonės visi pultų investuoti į Apple, bet jūs matėte, esu daug kartų kalbėjęs, jums rodęs, kad net ir didžiausių patikimiausių bendrovių akcijos gali kristi ir mes tikrai nežinome, kas bus kitais ar dar kitais metais, ar po 5 metų, ar po augimo, į kurį mes vėlgi žiūrime istoriškai neateis kritimas. Čia beje taip pat yra ir tas pats metodas manipuliavimo, kurį mes jau kalbėjom, tai yra višnaičių išrankiojimas. Kai tu pasižiūri istoriškai į tas bendrovės, kurios kilo ir tada sakai, žiūrėkite, vat Apple pavyzdį pasirinkau. Tu pasirinkai todėl, kad tu matei istorinius duomenis, bet tu nežinai, kas bus ateityje. Gali būti, kad tos bendrovės, kuriom sekėsi sunkiau, iššausi viršų, gali būti, kad tos bendrovės, kuriom sekėsi labai gerai, šausi apačią, gali atsirasti visiškai nauji konkurentai. Dabar mes kalbame apie smartfonus, vat podcast'e su Mindaugu mes kalbėjome, kaip dirbtinis intelektas yra integruojamas į naujus telefonus ir kas laukia mūsų ateityje, tai gali visiškai pakeisti rinką, yra įvairūs geopolitiniai veiksniai, aš apie tai dabar kalbėti nenoriu. Aš tiesiog pasakiau ir galiu pakartoti, bendrai investuoti į vieną akciją, kad ir kokia jinai būtų, aš turiu omeny vienos kompanijos akcijas. Tai yra beproto rizikinga ir
finansų konsultantai tokių patarimų niekada nedalintų. Kalbant apie investavimo rizikas, norėčiau priminti, kad naujokams savo investavimo kelionės aš nerekomenduoju pradėti nuo pavienių akcijų pirkimo. 5 minutes later. Aš kalbu apie Apple, kuri yra didžiausia bendrovė pasaulyje pagal savo kapitalizaciją. Ir pateikiu pavyzdį būtent su Apple bendrovės akcijomis, kurios akcijų grafiko kreivė kardinaliai skiriasi nuo Nokia ir Volkswagen. Kalbant apie Apple, tiek investavus 2010, tiek 2015, tiek 2018, tiek 2021 metais, akcijų kaina būtų pakilusi. Ir mano naudojamas pavyzdys, pabrėšiu, pavyzdys šiai kompanijai yra tinkamas. Būtent todėl ir kalbu apie Apple, o ne apie Nokia ar Volkswagen. Kaip ir sakiau, šaudimas į visas puses, savo prieštaraujant, o paskui bandai atsirinkti, kas tinka. Bet pasižiūrėkime konkrečiai. Štai šita konferencija, kurioje pasisakė Pociūnas, pasirodė Delfi Etrija lapkričio 30 dieną, 21 metų. Įsivaizduokime, kad žmogus išgirdo, jog apsimoka pirkti prastesnį telefoną ir investuoti į Apple akcijas. Jis tai ir padaro. Čia yra Apple akcijų grafikas. Susirandame, kurgi yra ta 30 diena. Štai čia yra lapkričio 28, jis dar Pociūno negirdėjo, o čia yra jau gruodžio 5 diena. Jūs patys matote, kad kainos pokytis yra labai nežymus nuo $179.45 iki $181.18. Kitaip tariant, nuo Pociūno žodžių iki dabar jūs net infliacijos nepadengtumėte šitą investiciją, jeigu jūs tos pinigus įdėtumėte į terminuotą indėlį prieš metus jūs būtumėte uždirbęs daugiau. Dar daugiau, mes nežinome, kas bus toliau. Kol kas korekcija į apačią, kaip ir sakiau, ir gali būti, kad jeigu aš epizodą įrašinėčiau dar po 2 mėnesių, būtų skaičiuojamas ryškus minusas. Niekas nežino, kas bus su Apple akcijomis ir tai, kad yra didžiausia pasaulio bendrovė, negarantuoja, kad jinai visą laiką tik auks, auks ir auks. Skirmanto naivus požiūris, kad dabar visi žmonės atsisakys investicinio gyvybės draudimo ir pradės savarankiškai investuoti, yra visiškai atitrūkęs nuo realybės. Savarankiškai vertybinius popierius investuoja tik apie 4% Lietuvos gyventojų. Čia Gintaras Pociūnas kalba apie investicinį gyvybės draudimą ir mano palyginimus, kiek kainuotų jum, jeigu jūs investuotumėte į ETF-ą ir kokia investicinė grąža būtų. Jisai į mano lūpas įdeda teiginį, kurio aš niekada nesakiau. Vėlgi tas pats šiaudinės kaliausės manipuliavimo principas. Susikuri šiaudinę kaliausę ir ją sugebi įveikti. Jisai sako, Skirmantas naiviai tikisi, kad visi atsisakys investicinio gyvybės draudimo ir investuos savarankiškai. Ne, aš to nesitikiu. Bet aš siūlau žmonėms, jeigu jie eina pas finansų konsultantus, tai eiti pas tokius finansų konsultantus, kurie rūpinsis jų interesais, o ne investicinio gyvybės draudimo platintojų interesais, ne komisiniais, ne bendrovėmis, o būtent klientais. Žmonės gyvena užimtus gyvenimus ir labai retas turi prabangą skirti savo laiko domėtis investavimu. Dėl to kaltinti galime mūsų istoriją, švietimo sistemą ir daug ką. Bet Skirmanto naivumas ir šios finansinio raštingumo problemos praktinės pusės ignoravimas padarė milžinišką žalą visuomenį. Nes tūkstančiai žmonių, kurie pasižiūrėjo jo video, kurie turėjo geras investicinio draudimo sutartis, jau buvo išmokėjęs sutarties sudarimo mokesčius, kuriems nedaug liko laiko, kada įsigalios pelno mokesčio lengvata, nutraukė savo sutartis. Ir tik keli procentai iš šių žmonių prisivers save reguliariai investuoti savarankiškai. Labai įdomi logika. Tai yra Gintaras Pociūnas sako, taip, kai Skirmantas Malinauskas teigia, jog yra pigesnių būdų investuoti ir rezultatai grąža bus didesnė, rezultatai bus geresni, jis yra teisus. Jisai nesiginčia, kad aš čia meluoju. Bet jisai sako, kadangi Lietuvoje žmonės yra finansiškai neišprusę, na tai jie vis tiek neinvestuos. Tai tokiu atveju geriau jie turėtų investicinį gyvybės draudimą. Tai man klausimas iš karto kyla, gerbiamas konsultantė. Jūsgi mušėtės į krūtinį ir sakėte, kad jums žmogaus interesas yra svarbiausias. Tai jeigu jūs bendraujate su žmogumi kaip konsultantas, ten užsirašinėjate visus jo poreikius, jo situaciją ir taip toliau, ar jūs jam pasiūlote geriausią jam sprendimą, ar jūs jam visą laiką pasiūlote geriausią savo sprendimą, tai yra kompensuos investicinį gyvybės draudimą. Čia yra klausimas, nes nesuprantu, kodėl jūs man tą kamuolį permetat. Aš padariau epizodą, man tikrai nei šilta, nei šalta, aš nei vieno cento nuo to negausiu, ar žmonės sudarys sutartis su kompensa, ar nutrauks sutartis. Aš neraginau nei vieno nutraukinėti šitų sutarčių, aš kalbėjau su pašnekovais, kurie profesionaliai valdo savo ir svetimus pinigus, makleriai fonduose dirbantį savo fondus turintis, ir jie sakė, mes nutraukinėjom taip pat dėl to, kad tai yra labai brangu. Ir reikia žiūrėti į kiekvieną situaciją individualiai. Bet man yra klausimas, jeigu jūs iš tikrųjų sakote, kad tūkstančiai žmonių nutraukinėjo tas sutartis, ar jūs tuos dalykus, apie kuriuos aš kalbėjau, paaiškinote, kai jie tą sutartį sudarinėjo?
Ar jūs tiesiog stengiatės pasiimti kuo greičiau savo komisinius? Dabar jūs sakote, žmonės jau išsimokėjo tuos visus sutarties sudarimo mokesčius, nes pirmus trejus metus mokesčiai yra žvėriški. Tai įsivaizduokite, kokio šlikštumo yra argumentas. Mes sugebėjom jūs įtraukti, mes sugebėjom jūs kaip citrinas išgręžti, o jūs kvaileliai dabar išėjote. Tai už tai pamoka yra visiems. Jūs matote, kad tai nėra konsultavimas, tai yra tiesiog brukimas ir pardavinėjimas tų sutarčių, iš kurių komisinius gali gauti konsultantai va tokie. Beje, ar žinojote, kodėl Skirmantas montuodamas video kitų asmenų vaizdo turinį įdeda į kokį nors televizorių ar dar kažkaip iškraipo vaizdą? Visose skemuose viskas skamba labai gerai, bet neskamba iki tol, pakol kažkas nėra gerai. Taip yra daroma tam, kad apeiti YouTube taisyklės ir autorių teisės ir sumažinti galimybę, kad jo video nebūtų pašalintas iš YouTube. Tai yra eilinė vieta, kur Malinauskas, žinodamas, kad elgiasi pažeisdamas YouTube taisyklės, bando išsisukti. Puikus bandymas, bet galbūt tiesiog reikėtų pradėti laikytis YouTube taisyklių. Ir čia atėjo laikas pakalbėti apie raudonąją silkę. Ką? Raudonoji silkė tai yra dar vienas manipuliavimo metodas. Apie šį manipuliavimo metodą galime paskaityti Wikipedijoje. Raudona silkė vadinamas toks argumentas, kuris skirtas tik nukreipti diskutuojančių pusių dėmesį nuo temos. Man apačioje labai patiko paaiškinimas. Manoma, frazė atsirado pagal rūkytos žuvies naudojimą pėdsekiams šunims klaidinti. Stiprus rūkytos silkės kvapas nustelbė tai, ką šuo turi užuosti ir nuveda jį ne tuo keliu. Yra toks anekdotas. Prieš logikos egzaminą du studentai kalbasi ir vienas sako, žiūrėk, aš tau labai paprastai paaiškinsiu, kas yra logika. Tu turi žiebtuvėlį? Turiu. Na, reiškia, turukai. Jeigu turukai, matyti ir išgerti mėgsti. O jeigu išgerti mėgsti, tai ir su moterim greičiausiai dažnai pasilinksmini. Reiškia, tu nesigėjus. Na, paklausė studentas štai tokio pavyzdžio, nueina laikyti egzaminą, prie jo prieina dėstytojas, na, jis išsitraukė biletą, o ten kaip tik klausimas, kas yra logika? Na, sako, dabar paaiškinkit man. Studentas dėstytojui sako, jūs turite žiebtuvėlį? Neturiu. Nu, reiškia, jūs esat gėjus. Aišku. Tada logiškam. Gintaras Pociūnas šį klaidinimo metodą naudoja dvigubai. Pirmiausia, jisai veda diskusiją į šoną, nes koks skirtumas, ar aš dedu į televizorių, ar aš dedu kažkur kitur, jo ištraukas. Aš tas ištraukas naudoju tam, kad mes pasikalbėtume apie esmę. Tai yra, aš informuoju žmonės, kad jūs būkite atsargus dėl to, kad tai nėra joks konsultavimas, tai yra pardavinėjimas. Būkite pasiruošę, būkite atidus, užduokite tokius ir tokius klausimus. Žodžiu, mes aiškinamės daug dalykų ir tai yra mano tikslas. Vietoj to, kad mes kalbėtume apie esmę, jūs patys matote, kaip man atsakinėja Gintaras Pociūnas. Bet antras dalykas, kuris mane čia tiesiog sužavėjo, kaip jisai dėlioja logikos grandinėlę. Pabandykime ją atpainioti. Mes esame oficialioje Google paskyroje, YouTube žinynas ir čia Google'as, aš pripinsiu, kad YouTube'as priklauso Google'ui, rašo, kas yra sąžiningas naudojimas. Tai yra teisinė doktrina, kuria teigiama, kad esant tam tikroms aplinkybėms galima be autorių teisių turėtojo leidimo naudoti autorių teisių saugomą medžiagą. Čia yra parašyta labai daug apie išimtis, apie įvairiausius būdus ir taip toliau. Dabar ne ta tema, jūs galite susirasti ir pasiskaityti. Štai čia yra sąžiningo naudojimo pavyzdys. Jūs matote, kad net ir tokie saugomi prekės ženklai, kaip pavyzdžiui Disney'aus animacija, gali būti naudojama sąžiningai, kai atitinka tam tikrus kriterijus. Beje, pats Gintaras Pociūnas labai aktyviai naudoja įvairias svetimų autorių ištraukas savo TikTokose, savo video. Taigi, aš ateinu čia, aš susipažįstu su taisyklėmis ir jų laikausi. Aš jums jau rodžiau, kad Gintaras Pociūnas 3 kartus kreipėsi į YouTube'ą dėl to, kad būtų pašalintas mano video apie jį. Ir YouTube'as jam 3 kartus atsakė, kad nėra jokio pagrindo šalinti mano turinio, todėl kad aš nepažeidinėju jokių YouTube'o taisyklių. Tai yra pats YouTube'as konstatavo Gintarui Pociūnui, kad aš taisyklių laikausi. Na, o ką Gintaras Pociūnas sako savo auditorijai? Malinauskas, žinodamas, kad elgiasi pažeisdamas YouTube taisyklės, bando išsisukti. Puikus bandymas, bet galbūt tiesiog reikėtų pradėti laikytis YouTube taisyklių. Kokie pigus tai yra triukai, kokios pigios tai yra manipuliacijos, žodžiu apie viską iš eilės. Pigius Malinausko triukus ir manipuliacijas jau turėjote suprasti iš to, kiek parodžiau. Pasaulio istorijoje buvo ne vienas atvejis, kai žurnalistai, tyrėjai, visuomenininkai netgi įstatymus pažeisdavo tam, kad visuomenei praneštų svarbią informaciją. Klausimas yra visai ne čia. Man tiesiog norėsiu jum parodyti eilinį manipuliavimo metodą,
kaip Gintaras Pociūnas baltą parodo kaip juodą ir atvirkščiai juodą kaip baltą. Tai yra jo lūpose visiškai akivaizdus dalykai, kurie yra konstatuoti to paties YouTube'o, virsta kažkokiais įstatymų ar taisyklių pažeidimais. Ir pats svarbiausias dalykas, aš nesutinku, kad tai yra pigus triukai. Gintaro Pociūno triukai žmonėm kainavo labai labai daug. Už tai jam dabar yra labai skausminga, nes žmonės ateinantis nauji pas jį, pasižiūrėję mano epizodus, bus protingesni. Jie bus labiau finansiškai apsišvietę, jie kels klausimus, o jam to labai nesinori. Kai kitą kartą nueisite į kino teatrą, atkreipkite dėmesį į telekomunikacijų reklamą. Jūs pamatysite, kaip bičias skraido oro balionu, ar kokia juokinga istorija apie šeimos santykius. Ir tik nedidelė dalis informacijos bus apie gigabaitus ir ryšio kokybę. Nes istorijos yra skirtos tam, kad žmogus suvoktų poreikį, o skaičiai skirti tam, kad pamatytų vertę. Ir skaičių, kaip pamatysite toliau, mano konsultacijose yra tikrai daug. Per istorijas ir pavyzdžius aš parodau, kas žmogaus laukia, jei jis nesirūpins savo finansinę ateitimi. O per skaičius, kaip jis gali susikurti ją tokią, kokios jis siekia. Aš džiaugiuosi šitą Gintaro Pociūno atvirumo akimirką nuoširdžiai. Jisai aiškiai pripažįsta tai, ką aš sakiau nuo pat pradžių, kad jie ne konsultuoja, o reklamuoja ir pardavinėja. Reklama yra dar vienas manipuliavimo būdas. Jūs prisiminkite štai alaus reklamą. Mes esame daug kartų ją matę, kai raumeningas vaikinas nešasi dėžę alaus, jis yra apsuptas gražių merginų. Jūs turbūt puikiai suprantate, kad jeigu jūs nuolatos gersite alų dideliais kiekiais dėžėmis, jūs tikrai neatrodysite kaip tas vaikinas, dar daugiau, greičiausiai aplinkui nebus jokių gražių merginų, greičiausiai jūs turėsite alkoholizmo problemą ir gyvensite labai labai liūdną gyvenimą. Tuo ir skiriasi konsultavimas, kai tu turi paaiškinti realiai, kas laukia žmonių, ir reklama, kai tu gali žalingus įpročius pristatyti kaip kelią į sėkmę arba kelią į laimę, kai tu gali sukurti dramatiškiausius vaizdus. Ir svarbiausia, jeigu kažkas tais vaizdais patikės, tu visą laiką gali pasakyti, palaukite, tai buvo tik reklama, ko jūs tikitės. Būtent todėl valstybė labai aiškiai reglamentuoja, kad kiekviena reklama turi būti paženklinta. Žmonės turi pajėgti atskirti, kur yra reklama ir kur yra sąžiningas bendravimas su jais, įspūdžių dalinimasis, konsultavimas ypatingai. Gintaras Pociūnas tokių elementarių dalykų nesupranta, jis tiesiog visiems pats pripažįsta, kad tai, ką jisai daro, tos visos dramatiškos istorijos, tai yra reklama to paties investicinio gyvybės draudimo. Na, bet jis taip pat prideda, kad jisai pateikia skaičius. Pasižiūrėkime, kokie tie skaičiai. Klausimas kilo apie tai, ką daryti, jeigu žmogus turi daug pinigų ir nori juos investuoti. Čia yra esminė vieta. Aš dažnai žmonėm rodau pavyzdžius, ką tik rodžiu. Sako, aš noriu pinigų greitai grąžos. Sakau, tai jokių problemų. Įmesk į kompensos fondą 100 štukų. Ne? Na, čia. Įmesk į kompensos fondą 100 štukų pradinę įmoką, ar bet kokią didesnę. 100 štukų, po 10 metų tu turėsi 3 kartus daugiau, tu turėsi 300 štukų. Jau pirmais metais tu būsi apie 20 štukų uždirbęs. Pala, aš noriu dar kartą išgirsti, kiek aš uždirbsiu per pirmus metus investavęs 100 tūkstančių. Jau pirmais metais tu būsi apie 20 štukų uždirbęs. Bet juk tai yra totalus žmonių apgaudinėjimas. Taip, šioje vietoje aš iš tiesų padariau klaidą. Nes keičiant skaičių skaičiuoklį ir įvedus papildomą įmoką, nusimušė formulę. Čia trumpam sustokime. Yra dar vienas labai efektyvus dezinformacijos būdas, tai yra manipuliavimas skaičiais. Kodėl jis yra toks efektyvus? Todėl, kad kai mes kalbame ir tiesiog žodžiais perteikime informaciją, vėlgi galima tikėti, galima netikėti, galima skirtingai suprasti ir interpretuoti. Bet skaičiais mes esame įpratę tikėti. Todėl, kad tai yra labai konkretu, tai yra patikrinama, jeigu kažkas pateikia skaičius, mes sakome, okei, čia jau tikrai žmogus sako tiesą. Tai jūs matote, kad Gintaras Pociūnas pripažįsta, jog šitie skaičiai buvo klaidingi ir, kaip jisai sako, atsiprašau, nusimušė formulę. Čia yra du dalykai. Pirmas dalykas, tai, ką aš pateikiu, yra įrašas, nors ir gyvo pokalbio, bet vėliau tas įrašas per ilgą laiką nuolatos buvo perdavinėjamas naujiems pardavėjams konsultantams. Tai klausimas, jeigu tu matai, kad tenai yra nesąmonė, jeigu tu matai, kad ten yra klaida, kodėl tu to neištaisai, kodėl tu nepermontuoji šito įrašo arba neįrašai naujo pokalbio arba bent jau nepažymi, kad žiūrėkite, skaičiai čia netitinka tikrovės. Tai yra žmonės, kurie mokosi šito video, gauna dezinformaciją, o paskui tą dezinformaciją skleidžia savo klientams. Antras dalykas, kuris yra labai svarbus ir esminis. Iš kur mes žinome, ar tokiu būdu formulės nenusimuša konsultuojant žmonės, kurie ateina pas Gintarą Pociūną. Tie pokalbiai vyksta privačiai
Ir įsivaizduokite, jeigu tu gali ateiti žmogui sukabinti štai tokius makaronus, jis pasirašo sutartį, tu niekaip nesi jam įsipareigojęs. Po to jisai gali sakyti, o kur man atžadėti 20%? Tu gali sakyti, atsiprašau, nusimušė formulę, arba aš jum nieko niekada nežadėjau ir viskas. Spastai per nelyko akivaizdus. Beje, aš netikiu nuoširdumu dar ir todėl, kad tame pačiame video, atsakyme man, Pociūnas toliau manipuliuoja tais pačiais skaičiais. Dar vienas dalykas, kai mes kalbam apie 20% garantuotą pliusą, na, man atrodo, kad tai yra iš viso už sveiko proto ribų. Skirmantas kalba apie 20% garantuotą grąžą, arba bando pateikti, jog aš kalbu, nors aš niekada taip nesu sakęs. Ir tikrai tai yra už sveiko proto ribų. Tai yra dar vienas akivaizdus pavyzdys, kodėl aš neinu gyvai diskutuoti su Gintaru Pociūnu, nes tokiu būdu tu tiesiog prisidėtum prie klaidinimo jo ir savo auditorijos. Įmesk į kompensos fondą 100 štukų, ne? Na čia, įmesk į kompensos fondą 100 štukų pradinė įmoka, ar bet kokia didesnė, 100 štukų, po 10 metų tu turėsi 3 kartus daugiau, tu turėsi 300 štukų. Jau pirmais metais tu būsi apie 20 štukų uždirbęs. Tai nuo 100 štukų, kaip sako Gintaras Pociūnas, 20 štukų yra 20%. Būtent apie tai aš ir kalbu. Tačiau jisai prieš tai pasako, kad čia buvo techninė klaida, nebekreipkime į tai dėmesio. Tada jisai toliau samprotauja ir tada ištraukia šitą mano citatą ir sako, aš niekada nekalbėjau apie jokius 20%. Na tai kaip tu gali su tokiu žmogumi diskutuoti? Tai su tokiu žmogumi diskusija yra vienintelė. Tu jemi jo citatą, tu rodai, ką jisai pasakė ir tada tu aiškini, kad tai yra paprasčiausiai melas. Turbūt žiūrovams darosi akivaizdu. Kodėl Skirmantas nenorėjo susitikti su manim debatuose. Žiūrovams tai pasidarys dar akivaizdžiau netrukus. Taigi, tęsiant manipuliacijos skaičiais temą, mes galime pasižiūrėti. Gintaras Pociūnas kalba apie kompensos gyvybės draudimo fondų pelningumą. Dar daugiau, štai čia aš noriu, kad jūs pasižiūrėtumėte. Kai mes žiūrime į aukšto rizikingumo kryptis, viskas labai stipriai priklauso nuo laikotarpio. Tai yra 5 metai iš tikrųjų atrodo neblogas rizikingumas, vidutiniškai daugiau negu 14%. Bet kai mes pradedame žiūrėti į 10 metų laikotarpį, jūs tai jau matėte, tai yra mažiau negu 12%. O jeigu mes žiūrime į 15 metų laikotarpį, tai netgi 10% vidutinė graža nesiekia. Tai kad ne, pasižiūrėkime į fondus. Paimkime BNP Paribas US Growth fondą, kuris investuoja į pagrindinės ir didžiausias Amerikos kompanijas kaip Apple, Google, Microsoft, Amazon, Nvidia ir panašiai. Taigi šio fondo vidurkis yra 14,2% per metus. Jeigu būtumėte investavęs nuo 2010 metų iki dabar, įskaitant COVID, įskaitant dabartinę krizę, jūsų investicinis vidurkis būtų 14,2, įskaitant, kad pinigus pasimtumėte dabar ir nepalauktumėte, kada investicijos atsistatys, jeigu su ekonomika ir pasauliu viskas toliau bus ok. Bet kaip ir sakiau, netgi pasiimant krizinių laikotarpį, jeigu būtumėt investavę 13 metų, turėtumėt štai tokį vidurkį. Žinoma, jūs galite sakyti, bet Gintarai, juk čia neįskaičiuota 2008 metų krizė. Bet aišku, žinoma, įskaičiuota šita krizė. Bet nesmė, paimkime fondą, kuris bus ilgesnės trukmės, kuris yra nuo 1992 metų. Tai yra Suomijos fondas investuojantis į Suomijos kompanijas. Nuo 1992 metų, skaitant visas krizes, iki dabar, jeigu žmogus būtų investavęs visus 31 metus, 30 metų, jo grąžos vidurkis kiekvienų metų būtų 11%, imant štai tokį ilgą laikotarpį. Taigi tinkamai pasirinkus investicinius fondus ir investuojant per investicinį gyvybės draudimą ir karts nuo karto, jeigu reikia koreguojant tos fondus, jūs galite turėti 10% ir didesnį vidurkį, kaip jau matėte. Turbūt žiūrovams darosi akivaizdu, kodėl Skirmantas nenorėjo susitikti su manim debatuose. Atsiprašau, nesusilaikiau antrą kartą įdėjau tą citatą apie tai, dėl ko aš nenoriu su Pociūnu diskutuoti gyvai, o dabar aš jums parodysiu, kokia yra realybė. Čia aš beje noriu jau apeliuoti ne į Pociūną, su juo viskas aišku, bet į Kompensa bendrovę ir Lietuvos banką. Jūs iš tikrųjų visą tai stebite ir galvojate, kad pardavimai bet kokia kaina yra puiku ir tu gali tokias manipuliacijas leisti ir tai nedegina jūsų reputacijos, ypač kalbant apie bendrovę Kompensa. Tai prasme, jūs net nežadėte kažkaip sureaguoti, nes aš dabar padarysiu lygiai tokią pačią manipuliaciją, kokią padarė Gintaras Pociūnas. Beje, atkreipkite dėmesį, jis čia ne su manim diskutuoja. Jis čia diskutuoja su Lietuvos banku. Aš remiuosi Lietuvos banko apibendrintais duomenimis. Jisai sako, tai kad ne, tai kad čia nesąmonė. Na ir iš tiesų, reikia patikėti Gintaru Pociūnu, Lietuvos banko apžvalga yra visiškas absurdas, pasižiūrėkime į realybę. Kompensa viena insurance group.
Evli Global Bond Fund. Tai yra fondas, kurio metinė grąža nuo jo įkūrimo yra 0,2%. Jeigu 18 metais jūs investavote čia savo pinigus, turint galvoje, kad kiekvienais metais jūs mokėjote didžiulius administravimo mokesčius, taip pat turint galvoje infliaciją, jūs sėdite stabiliam minuse. Žiūrėkime toliau. BNP Paribas Emerging Equity. Vėlgi fondas, kuris štai nuo 2011 metų veikia ir jo nuo pradžios metinė grąža yra vos 0,4%, praėjusiais metais yra minus 2,4% grąža. Tai jeigu jūs nuo 11 metų jau štai 14 metų investuojate, 12-13 jūs esate stabiliam minuse, sumokėję didžiulius administracinius mokesčius, infliacija jūsų pinigus suvalgė ir nėra aišku, ar jūs į pliusą pakilsite. O dabar pasižiūrėkime į Swedbank investavimo krypčių rezultatus. JAV bendrovių akcijų kryptis per 10 metų plus 322%, arba vidutiniškai plus 32% per metus. Nepatinka Jungtinių Amerikos valstijų akcijos, galime pasižiūrėti į Europos bendrovių akcijų rezultatus. Vėlgi 10 metų grafikas, štai tokia investavimo kryptis, kuri per tą laikotarpį uždirbo 111%, arba vidutiniškai 11% per metus. Išvada aiški, visi iš kompensa staigiai bėgame į Swedbanką, nes kompensa yra blogai, o Swedbankas yra labai gerai ir ten visi garantuotai uždirbs didelius pinigus. Suprantat, jūs leidžiate Gintarui Pociūnui taip manipuliuoti. Kodėl tai yra manipuliacija? Aš jau kalbėjau. Štai čia yra kitas Swedbank investavimo fondas, kita investavimo kryptis Europos vyriausybių vertybinių popierių eurais. Kryptis ir jūs galite pasižiūrėti vėlgi nuo 2013 metų rugpjūčio 23 dienos, kai šita kryptis atsirado šitas fondas, grąža iki dabar yra vos 5,22%. Kitaip tariant, per metus yra apie 0,5% grąža, tai nepadengia nei administravimo mokesčių, nei infliacijos. Vėl grįžtame į Compensa 1 Insurance Group tinklalapį ir žiūrime į Pociūno minėtą BNP Paribas US Growth fondą, kurio pernai grąža buvo metinė 28,8%, o nuo jo įkūrimo grąža yra 14,3%. Na ką, o dabar bėgam iš Swedbanko atgal į Compensa. Jūs matote Gintaro Pociūno lygio manipuliaciją. Aš sakiau, jūs turite lyginti vidurkius, ką aš ir padariau epizode apie jį. Pirmiausia, aš įvardinau, ką jisai sako už uždarų durų savo konsultantam pardavėjam, kokius skaičius jie turi klientams įvardinti. Tada aš parodžiau, kokie yra realūs skaičiai. Investavimui skirtas produktas yra štai šis. Jis paprastai vidutiniškai uždirba apie 8-16% per metus. Kitaip tariant, jisai sako minimumas 8%, maksimumas 16, vidurkis 12, nes tarp tų skaičių vidurkis yra 12. Tai pasižiūrėkime dar kartą, ar yra tokie skaičiai, kalbant apie investicinį gyvybės draudimą, toje pačioje kompensoje, kurios investicinį gyvybės draudimą platina Pociūnas. Mes vėlgi esame kompensa tinklalapyje, tai yra privatiems klientams siūlomos investavimo kryptis. Žemo rizikingumo, vidutinio rizikingumo ir aukšto rizikingumo. Jūs visus skaičius matote prieš save. Žemo rizikingumo investavimo kryptis, štai trys fondai, metinė grąža nuo veiklos pradžios 2%, 4% ir 0,2%. Tai yra 8% minimumo nesiekia nei viena, ką jau ten kalbėti apie 12% vidurkį. Toliau vidutinio rizikingumo investavimo kryptis 4,5%, 5,9% ir 4,4% grąža metinė nuo veiklos pradžios. 8% nesiekia nei viena kryptis. Ir aukšto rizikingumo investavimo kryptis 6,4%, 3,1%, 0,4%, 2,9% iki šiol nei vienas iš išvardintų fondų nepasiekė minimalaus 8% metinės grąžos efektyvumo. Ir tada atsiranda du fondai, kuriuos jūs matote, tai yra BNP Paribas US Growth ir Evli Finland Select Fund, kurie viršė 10%. Vienas yra 4,3%, kitas yra 11,1%. Ir tarp jų yra dar vienas fondas, kurio grąža nuo veiklos pradžios yra 2,4%. Tai yra, kai tu išsirenki šituos du fondus, atrodo, kad viskas labai labai puiku, bet be šitų fondų net nepriartėja prie 8% nei vienas kitas. Todėl aš ir klausiu Gintaro Pociūno viešai, tai kurigi investicinio gyvybės draudimo bendrovė arba bankas gali pasiūlyti tas investavimo kryptis, kurių vidurkis būtų jūsų žadėtas 12%. Na, bent jau 8% minimumas. Aš jau nekalbu apie 16%. Ir atsakymas buvo pateiktas išrenkant kelias investavimo kryptis, kuriom geriausiai sekasi. Neparodant tų, kuriom sekasi žymiai blogiau, kurių yra dauguma. Dar kartą,
Tai, kad tom kryptim sekėsi praeityje labai gerai, nereiškia, kad joms seksis ateityje labai gerai, ir aš jums savo epizode tai taip pat parodžiau, visi tą puikiai supranta. Bet Gintaras Pociūnas atsakydamas manipuliuoja lygiai taip pat, ir aš mačiau keletą žmonių šiam Capital, kurie Facebook'e, kurie TikTok'e deda štai screenshot'us, pasirinkdami tą vieną fondą, kurio metinė grąža yra 14%, ir deda mano citatas ir iš manęs juokiasi. Ta prasme, jūs demonstruojate savo kvailumą ir bukumą, ir jūs svarbiausia klaidinate savo klientus. Iš esmės, kai mes kalbam apie tai, kad daugiau negu 10% kažkas uždirba, greičiausiai tai bus deviacija, tam tikras nukrypimas. Ir... Žinoma, galima sakyti, kad galbūt CompensaLife fondai duoda tokias investicinės grąžas ir tai yra kažkoks nukrypimas. Bet pasižiūrėkime ir kitas bendrovės, pavyzdžiui, Ergo. Per 10 metų pasaulio akcijų fondas beveik 10%, JAF akcijų indeksas 13%, JAF akcijos 11,73. Ir tai yra įskaitant tai, kad mes dabar esame krizėje ir investicijos dar nėra atsistačiusios. Iš tiesų, mes galime pasižiūrėti į Ergo tinklalapį, štai čia yra investavimo kryptis ir programos. Jūs matote vėlgi visus skaičius, ne išrinktus geriausius fondus, o viską, ir čia skaičiai tikrai yra geresni negu kompensoje. Tai pirmas klausimas, kodėl tada Pociūnas savo klientams nesiūlo Ergo paslaugų, galbūt todėl, kad negauna komisinių arba gautų mažesnius komisinius. Vėlgi, klientai, kurie turėjo reikalų su MCapital arba su Pociūnu, gali savo tą klausimą užduoti. Bet net ir čia, vėlgi, skaičiai atrodo tikrai labai gerai per 10 metų. 10%, 5,5% ir taip toliau, jūs viską matote. Yra ir žymiai mažesnių procentų, kalbant apie mažą rizikingumą, štai čia yra skaičiukai. 4-5 čia yra rizikingiausios investicinės kryptis, čia yra 2 mažiau rizikingos, tai čia procento nesiekia arba kiek daugiau negu procentas. Bet jeigu mes visą tai sudėtume, jūs vėlgi pasimkite kalkuliatorių ir tai padarytumėte, vidutinė metinė grąža būtų 7,1% per 10 metų, o iš to 7,1% dar reikia išskaičiuoti visus administravimo mokesčius. Na ir pabaigai, kalbant apie skaičius, vėlgi epizodas gavosi labai ilgas, to nenorėjau, bet matyti neišeina kitaip. Gintaras Pociūnas pateikė štai tokią lentelę. Pasak jo, tai yra investicinis portfelis ir man sudėtinga būtų tai patikrinti, bet aš šventai patikėsiu Gintaru Pociūnu dėl to, kad jis tikrai žmogus niekada nemeluoja. Taigi 1,200,000, didžiausia investicija įmonės akcijos 350,000, toliau nekilnojamas turtas, daug čia jo objektų yra išvardinta, toliau kriptovaliutos 129,000, na ir taip pat 66,000 keliose internetiniuose brokeriuose, tarp jų ir Freedom24, kuri yra siejama su Rusija. Na ir man čia įdomiausia yra paskutinė eilutė. Tai yra, Gintaras Pociūnas visiems pasakojo, kad investicinis gyvybės draudimas yra puikus instrumentas ir jisai labiausiai už jį ir agituoja. Pasižiūrėkime, kaipgi atrodo jo paties investicijos. Jisai net nenurodė, kiek tiksliai jis yra investavęs į gyvybės draudimą. Dar daugiau, jisai nenurodė nei krypčių, nei grąžos, kas būtų akivaizdžiausias pavyzdys, savo pavyzdžių parodant, kaipgi visa tai veikia. Juo labiau, kad Gintaras Pociūnas, skirtingai negu mes visi, neturi mokėti jokių komisinių tarpininkam. Jisai pats platina investicinį gyvybės draudimą. Taigi, jisai sudėjo viską į vieną krūvą, jisai sudėjo startuolius, nežinau, ką tai reiškia, ką jis ten yra investavęs, jis sudėjo P2P, tai yra, kai žmonės skolina žmonėm, į tokių platformų yra pakankamai daug, ir čia pat pridėjo gyvybės draudimą, kuris gali užimti labai labai mažą dalį. Bet jeigu mes pasižiūrėtume netgi į visą sumą, kuri gaunasi, tai yra 42,000, lyginant su 1,200,000. Kitaip tariant, kitus agituodamas dėti pinigus į investicinį gyvybės draudimą, kalbėdamas apie 100,000, apie 20% gražą, kuri, aišku, yra klaida, bet tada yra 16%, 12%, pats Gintaras Pociūnas į investicinį gyvybės draudimą investavęs yra realiai mažiau negu procentą. Tai yra visas tas trijų instrumentų kratinys yra kiek daugiau negu 3%. Tai jeigu mes išdalintume, kiek tai galėtų būti, pamatytume, kad ten greičiausiai nėra net 1%. Tai čia turbūt yra geriausias pavyzdys. Neklausykite Gintaro Pociūno, o darykite kaip Gintaras Pociūnas. Juokauji, tavo patarimas siaubingas. Na gerai, ir nedidelis siurprizas tiem, kurie šį epizodą pasižiūrėjo iki pabaigos. Tai reikia savo pavyzdžiu rodyti tai, ko tu prašai iš kitų. Gintaras Pociūnas jum neparodė, kaip atrodo jo investicinis gyvybės draudimas. Bet aš pats turiu 15 metų sutartį su Seb banku, kurią sudariau prieš 14 metų, ir tai yra mano investicinis gyvybės draudimas. Po metų jisai baigėsi ir aš jums galiu atverti skaičius.
Štai kai Gintaras Pociūnas gazdina, kad žiūrėkite, tie, kas dabar nutraukia investicinio gyvybės draudimo sutartį, jūs esate visiški kvailiai. Aš niekada nenutraukinėjau ir mes dabar galime pasižiūrėti, koks kitas rezultatas. Štai čia yra informacija apie mano investicinio gyvybės draudimo sutartį. Jinai yra sudaryta 2010 metais, vasario 17 dieną ir baigėsi 2025 metais, vasario 16 dieną. Kaip ir sakau, liko metai ir 2 mėnesiai. Aš paslėpiau, aišku, savo asmens kodą, savo draudimo sutarties numerį, tai yra individuali informacija ir jinai nieko nekeičia. Aš galiu tik tai pasakyti, kad tuo metu buvo litai, mano suma, kurią apdrausta gyvybė, yra 100 tūkstančių, mano mėnesinė įmoka buvo 100 litų. Jinai pasikeitė į eurus ir mano mėnesinė įmoka šiuo metu yra 28 eurai 96 euro centai. Na ir štai, einant sutarčiai į pabaigą, mes galime pasižiūrėti į esminius skaičius. Iš viso šiuo metu aš esu sumokėjęs 4836,44 eurus. Mano sukaupta suma yra 1533,28 euro centai. Pirmiausia, aš noriu akcentuoti, kad yra visiškai individualus atvejis. Visų atvejai yra skirtingi. Na, bet mano situacija yra tokia, kad aš ėmiau būsto paskolą, man buvo privalu imti investicinį gyvybės draudimą, bent jau man taip sakė banko atstovė, aš pasiėmiau, žmona taip pat pasiėmė, apsidraudėm gyvybę, niekada nepanaudojom šito draudimo, na ir mes pasirinkome tas kryptis, jau dabar net nepamenu tiesą pasakius, kurias mums pasiūlė banko atstovė. Jūs matote, mano įmokos yra 3 kartus didesnės po 14 metų negu mano sukaupta suma. Tai be jokios abejonės, aš turėjau dar gyvybės draudimą, bet matyt, kad tai nėra jokie aukso kalnai ir tai tikrai nėra minimum 8%, apie kuriuos kalba Pociūnas, kai sako, kad žiūrėkite, investicinis gyvybės draudimas nuo 8-16%. Priešingai, tai yra minusas. Mano sukaupta suma yra 3 kartus mažesnė negu mano investuota suma. Tai šiuo atveju mes kalbam apie santykinai nedidelius pinigus 30 eurų per mėnesį. Pabandykite įsivaizduoti, jeigu tai būtų 300 arba 3000 eurų per mėnesį, koks tas minusas būtų. Tap galėtinas nevykėlis. Ir dar kartą, tai toli gražu nereiškia, kad visų situacija yra tokia. Aš manau, kad yra žmonių, kurie džiaugiasi investicinių gyvybės draudimu. Jūs matėte keletą fondų, kurie rodo labai labai gerus rezultatus ir jeigu jūs esate juose, jūsų skaičiai yra visiškai kiti. Bet aš taip pat kreipiuosi į tuos žmonės, kurie galbūt iš tikrųjų nutraukė investicinio gyvybės draudimo sutartis. Jūs matėte, aš kalbinau 2 pašnekovus, kurie yra profesionalūs investuotojai, kurie tvarko ir savo investicinius portfelius ir svetimus pinigus, kurie dirbo makleriais. Ir jie sakė, mes taip pat nutraukėme investicinio gyvybės draudimo sutartis. Tai vat, jūs galite į mano situaciją pasižiūrėti ir tiesiog nusiramint, kai jums Pociūnas sako, kad jūs praradote kažkokius neįtikėtinus pinigus po 20 metų, tai jūs matote, kad aš po 14 metų turiu nuostolį. Ir jeigu aš būčiau nutraukęs prieš 10 metų, aš to nuostolio neturėčiau. Na, bet mano situacija buvo kita, buvo būsto paskola, buvo galima tartis dėl geresnių sąlygų, nežinau, ar aš čia praradau, ar aš čia laimėjau. Aš nesu geras patarimų dalintojas, už tai jų niekada nedalinu, aš nesakau nutraukti ar sudaryti sutartis, bet aš sakau, kad pasižiūrėkime į tai realistiškai. Ką aš tikrai galiu pasakyti, tai kad tokie kaip ponas Pociūnas nėra finansų konsultantai. Tai yra pardavėjai. Jie patys nesielgia taip, kaip ragina elgtis jūs, jie savo pinigus didžiulius susirenka ne iš investicijų, o iš jūsų. Ir už tai perka nekilnojamą turtą. Lietuvoje, užsienyje po 20 metų galbūt jų jau nebebus Lietuvoje, nes bus daug nepatenkintų klientų, kurie paklaus, o kurgi čia tie jūsų pažadai. Deja, tenka pripažinti, jog buvęs žurnalistas turi sunkumų su alegorijų supratimu. Tikrai man yra sudėtinga suprasti Gintarą Pociūną. Čia, kai jisai kalba apie alegorijas, jisai vėl sako, kad na, visa tai, ką jisai minėjo ten, krentantis lėktuvai, neišsiskleidė parašiutai, kad pilnos kapinės yra tokių parašiutininkų, ligos patale esantys žmonės, kurie atiduotų viską, kad pasveiktų ir panašiai, visos tos citatos yra mano epizode, visa tai buvo tik tai alegorijos, kurių aš nesupratau. Ir taip toliau, žodžiu, ne ten paimtos citatos, ne taip suprastos, ne taip interpretuotos. Malinauskas turi problemų su teksto suvokimu. Greičiausiai aš tikrai nieko nesupratau, greičiausiai Gintaras Pociūnas visą tai tiesiog pateikė kaip vaizdingą kalbą, kaip alegorijas ir tai tikrai nėra jokių būdų gąsdinimas klientų ir tai nėra strategija, kad ateik, priversk žmogų išsigasti, paveik jį emociškai, na, o paskui pasaky, kad aš tau turiu puikų sprendimą. O tas sprendimas pirmiausia yra puikus investicinio gyvybės draudimo bendrovei ir pardavėjai, kuris gauna komisinius.
nebenoriu kartotis. Tai aš atsakiau, tai buvo mano praėjusių metų skola, be jokios abejonės aš temos palikti nesiruošiu, lygiai taip pat kaip nesiruošiu būti vienos temos kanalas. Jūs puikiai žinote, kad čia tikrai temų yra daug ir įvairių, dabar yra visa eilė temų, kurias man reikės jums parodyti ir aš esu labai dėkingas už tai, kad jūs žiūrite. Tai dar kartą, jeigu jūs paspausite patinka, parašysite komentarą, jeigu jūs prenumeruosite šitą kanalą, jūs man labai stipriai padėsite. Ir aš esu labai labai dėkingas patronam, kurių dėka mes galime visiškai laisvai kalbėti ir išlikti ir dirbti toliau. Ačiū jums labai ir iki.